Ne, kažką pamenu, taip 2007-ais, jo, bet Tai, bet taip. čia labai daug yra, sakau, sėkmės. Dabar Rusai tarkime. dabar nežaidžia. Ne. Ne, ir Euro čempionė be. Ne. Matęs pasas to Zako, kur... aš nieko nematęs apie jo, sakau, Stinity pažiūrėjau kažkada apie tą jo Vilnius project, ten 10 minučių gal, aš nieko nematęs. Niekur, karoči, ir dabar bus Paryžiaus ir irgi diskvalifikuoti. Man atrodo, kad leis jiem kaip nepriklausomiem tiem atletam dalyvauti. Be vėliavo, be vėliaus. Liktais daugumai, man atrodo, leis, aš nežinau, bet... O ką tu manai? Turėtų neleist, ką žinau, nes... O tai jeigu tu sportininkas Rusijai? Nu, bet jie, matai, dauguma yra sportininkų palaiko tą karą. Nu gerai, bet jeigu, sakykime, jeigu čia, ta prasme, jeigu, nepalaiko. Gerai, tu, sakykime, nepalaikai. Ne? Jeigu tu viešai, viešai, kad aš tiek, aš nepalaikau karo, jo, kad čia aš nepalaikau Putino ir palaikau Ukrainą, tai varyk, davai, drąsiai. Ui, su vėliava Rusų. Ne, tai, Nu, ne, jeigu jis pasakytų, kad jis nepalaiko Putiną ir nu, nepalaiko karo ir palaiko Ukrainą, varyk su ko norite, pažinai. Nu, tu negali to tikėtis jau kaip bebūtų, nes nušaus blėt Rusiją, arba tu diskvalifikuos, tai tu iškart palaidui savo visą tą sportininko karjerą, įgės. Bet čia tokia šūdina situacija, kaip bebūtų. Vėl, tai su Rusų vėliavo. Dėl manęs tik jo. Tai tada visi melotų, sakytų, mes visi nepalaikom, nu, ta prasme, ne, jie sakytų, kad karo nepalaiko. Žinai, tipo, jie sakytų, mes karo nepalaikom, ir, bet nepasakytų nieko toliau. Jie sakytų, nu, mes už tai, ką karatė čia. O ką turi sakyti rusus tavo nuomonė? Va dabar daug rusų išvažiavo, kurie visiškai ten savais tikslais, nu, ar nepalaiko karo, ar ten jų, nežinau, ar jie ten pergyvena dėl savo, ten, žinai, visokių business connections, verslų ir panašiai. Jie išvažiavo, daug kas liko, 100 milijonų. Mm-hmm. Ką tu, vat, patartum, ką tu darytum ruso vietoj? Ne, tai žinai, pirmas dalykas yra lengva kalbėti, kai pats nesitoj situacijai. Nu jo, nes, pavyzdžiui, jeigu Lietuva, pavyzdžiui, būtų Rusija, sakykime, 150. Man patinka, iš karto Aleksas paklausė klausimą, žmogus tik pradėjo atsakinėti ir nedavė jam nieko atsakyti, iš karto toliau kalba savo. 10 milijonų lietuvių, mes didelį LDK, tipo, sakykime, ten, sakykime, žemės visą kitą, ir mes, sakykime, pradedam karą, ne? Prieš kitą valstybę ir panašiai, tai o tu lietuvis ir panašiai, ir ką tu darai? Arba važiuoji šalies, arba lieki, bet koks geriausias sprendimas, ta prasme, didžiai dauguma, aš nieko. Tai žinai, aišku, savarankiškas sprendimas. Čia yra tas geras pointas, kad maždaug, žinai, sako, visi mes galvojam, kad mes, tipo, nacijų Vokietijai būtume buvo ne nacijai, o tie, kur gelbė žydus. Ir visi sako, mes nesu, kodėl visi buvo nacijai? Todėl, kad visi kiti buvo nacijai. Ar tu jam duosi bent sakinį iki galo pasakyti, kaip jis mane trigerina, what the fuck is this shit? Jo, tai čia lygiai taip pat, nu, aš suprantu, bet žiūrėk, jie yra labai aiškus blogiečiai, ir ta prasme, ypač tie, kur, pavyzdžiui, išvažiuoja į užsienį, žinai, kurie mes nebegrės. Čia pripisės jisai jau, čia laus bokalą išgers, Jesus. Jis realiai beveikiau, ir, nu, tai jie vis tiek, žinai, eina ten palaiko tą Putiną, Rusiją, imperializmą savo visą tą, tai, nu, jie tai gali kalbėti, žinai, jie tai gali sakyti, ką nori, ir, ta prasme, ir, nu, bet daug kas negali pasakyti savo. Bet pasme, aš to 8% palaiko Putiną vis tiek, tai čia yra, nu, kosmosas, tai pasme, nu... O ką daugiau? Ne, nu, jų tai... vietoj, tu Rusijai, tu eini balsuoti, ne? Ta pasme... Turėjai du dar kitus variantus. Aš turiu minį... Žurnalistą, ne, kuriam čiau Aleksejų Navalny ir nebėr jo, nu, už kurį tipo galiai. Nu ir Prigožina tą labai nusiteikusi ten kariaut, greičiausiai dar daugiau. Ne, tai matai, esmė... Populiarus. O už ką balsuot? Tai ką tu darys? Ne, tai čia ne apie balsavimą kalbai, na, balsavimą šiaip buvo ten suteikintas, bet buvo apklausos. O tu manai, kad ne 8 procentų ar didžioji dauguma Putina už Putiną balsavo? Aš manau, kad dauguma balsavo už Putiną, bet... Aš irgi manau tai. Jo, bet, nu, matai, esminis dalykas, kad tiesiog šiaip žmonės palaiko tą visą jo idėją, visą tą imperializmo idėją, palaiko, kad ekspansinės... Nu, ką tu darytum? Va tu, Airidas Jankus, tu Rusijai, tu su Rusų pasu, Rusų šeima, Rusų... Žinokit, jeigu mes dar žiūrėsim valandą šitą, tai galbūt pilną sakinį Jankui leis pasakyti. Galbūt. Tiesi, ką tu darytum? Nu, jeigu nepalaikai? Niekada negalvoju per daug, bet, nu, tai jeigu nepalaikau, tai nežinau, tada bandai... Nu, jeigu tau sakytų... Tarkim, žinai, aš pabėgčiau į užsienį, ne, tarkim, į Vokietiją, ir, nu, bandai ten kažkokią daryti, opoziciją formuoti, kažką, nežinau, bandyti tiesiog... Greičiausiai, jeigu pabėgi, tiesiog mėginis savo gyvenimą gyventi. Opozicija, normalų žmonės negavo formuoti opoziciją, tiesiog nu, kodėl, turi savo nuomonę. Visokia idėjas, kažkas gali organizacijas kurti. Bet, supranti, aš dabar keliavau per visą šitą laiką gan nemažai, kol kai karas prasidėjo. Ir aš galiu pasakyti, kuo toliau važiuoju nuo Ukrainos, nuo Lietuvos į tą pusę, Europoje, nesvarbu, to mažiau tu girdi. Mes ką tik grįžom iš Italijos,
Aš mes nei vienos Ukrainos vėliavos nematėm. Tai taip. Ir ten su jais šneki, su italais ir jie ten, no. I don't know why they support Putin, but for me Putin is okay. Nu maždaug, jie tai, visiškai neįduomu. Nes jie yra debilai ir... visiškai, ta prasme, to tais klausimais yra visiškai... Ir jie toli yra, nepamirškim, kad jie yra, palaka, čia palinkinai čia. Aišku, ir yra toli, ir tas yra suprantama, kuo tu esi toliau nuo konflikto, to tau mažiau ir rūpės, kaip ir mums Ukraina va rūpi, nes yra labai labai arti mūsų, o kiek mums Izraelio ir Palestinos rūpi, labai nedaug iš tikro, žiauriai nedaug. Pas mus aktyvistės mergaitės parieks Free Palestine ir tipo ir viskas, bet tipo nieks nieko nežino, nieks nesidomi visiems plus minus pohui. Čia yra normalu, kad kuo toliau karas nuo tavęs, bet tai ir Europos viduje va ta kritika tokia ir yra, kad tu toliau biškai vakaruos ar panašiai ir tu tada kaip ir nekreipi dėmesio ten ir kaip sunkiausia su tavim derėtis, bet jeigu esi šalia, nu tu žiūrėk ir gynybai keli ir daug agresyviau tą žiūri. Čia yra normalu, čia viskas yra normalu tame. Tikrai debilai, ta prasme, nu tikrai. Tu taip galvoji. Aš taip manau nuo širdžiai, kad kai kuris, mes, pavyzdžiui, nesuprantam kai kurių ten klausimų, kas liečia, tarkim, ten žinai. Tai tada ir mes debilai gaunasi. Kai kuriais klausimais mes nesuprantam nieko, ta prasme, mes ten žinai. Kas Italijoje nevyksta. Arba ten kokio kolonializmo ten dalykų mes vapšė nesigaudom, ta prasme, mums ten žinai. O jie, pavyzdžiui, visiškai yra debilai tais klausimais, komunizmo klausimais, Rusijos klausimais, jie nieko nežino, nieko neišmano visiškai. Aš manau, kad jie nuo širdžiai visiškai yra atsilupę tais klausimais. Ir jie labai yra naivus ir tikrai... Bet ar čia blogai ar gerai, o tai ką daryti? Jam tipo dabar studijuot visą ten, žinai, rusų, ukrainiečių istoriją ir panašiai, o po to... Ne, po to... žiūrėk. O ką daryti? Pirmas dalykas, tai jie jau tai daro, studijuoja, bet jie studijuoja ir mokosi tai, ką... Nu, tas, Rusija kiša milijonus propagandai į universus, vakarų ir panašiai, ir jie mokosi tai, ką jiem maždaug Rusija nori, kad jie mokytos apie Rusiją. O negalvoji taip, kad lygiai tas pats vyksta iš vakarų, apie vakarų idėjas ir vertybės ir panašiai? Nu, bet žinai, mes, ta prasme, mes galim labai laisvai mokytis, ką mes norim patys mokytis, ta prasme, susižiūrėti, susižinoti. Tai ir italas gali žiūrėti visą informaciją itališką, ar ten portugalas gali savo visą informaciją rasti. Nu. Nu, minčių nuoseklumo nėra, bet jis jau pripėsęs, tai bet realiai man labai primena tą goalpost movinimą, kur neįmanoma jokį klausimą atsakyti, net pradėti. Mėginat, žinai, apie vieną kažkokį pointą konkretų pašnekėti, paklausot klausimą. Tu pradė atsakinėti ir sakinį paskai dar nepilna ir dabar jis apie tą sakinį paklauso kažkokį klausimą. Ir tada tą pirminį pointą mes jau padedam ir pamirštam, dabar atsakysiu tą naują klausimą, tada pradant atsakyti po sakinio vėl pertrauks, užduos naują klausimą apie tai. Ir tu realiai niekad nieko iki galo nepasakysi, jokios minties nepasakysi, o realiai, kaip aš suprantu, kaip tu žiūrėsi, nu, kaip čia per tolį Aleksas jau dingas yra, man taip atrodo, kur, tipo, įdomi mintis yra, ne, įdomi mintis, gerai. Rusijoje, pavyzdžiui, propaganda, ten kažkokia, kaip čia pasakė Airidas, tarkim, propaganda paskleidžia, kurią paskui ten moko. Nu ir gerai, Aleksas tada. Nu, amerikiečiai to pačiu, pavyzdžiui, nedaro, tipo, okay. Ir būtų įdomi tema iš tikro pašnekėti. Bet čia tu net nepradėsi pasakoti gerai. Nes čia Saulius Gintos tema, kodėl mes tada palaikom vakarus, jeigu vakarai tokie blogi buvo. Yra skirtumai. Dabar taip, visi suinteresuoti bus, nu, savo žinutę skleisti ir panašiai, bet yra skirtumas, kur tu actually propagandą skleidi, kur tu, pavyzdžiui, mokslų paremtus faktus skleidi, bet kažkoks nesąžiningas aktorius gali pažiūrėti į tuos faktus, sakyti, aš jiem nepritariu, čia kažkokia papirkta organizacija mokslo paskelbė juos ir dabar mūsų vaikus moko. Bet čia nėra propaganda ir ta LGBT kokia ten ideologija ar kažką, čia... faktai moksliniai, yra peer review procesas, viskas praėjo. Tam, kad tu tą suvoktum, reikia turėti backgroundo žinias ir kaip mokslinis procesas veikia, ir kaip mes iš vis kažką žinom. Bet to nėra. Ir tada pasidaro viskas lygu. Kad, ai, čia vieni savo mintis duoda, kiti savo mintis duoda, abudu čia reiškia savo propagandą duoda, nes nežinom, kas yra žinios, kas yra faktai, kas yra propaganda, net nežinom. Ir ta tokia gaunas Alekso pasulėžė. Čia reikia nuo labai labai bazinių dalykų per labai ilgą laiką mokyti realiai žmogų, kaip iš vis mąstyti, kaip žiūrėti kažkokią situaciją, kad prieš susidarant nuomonę. To viso nėra, niekad nebuvo gyvenime. Ir dabar mes turim tokias palaidas mintis, arba, jo, ir kur vat, jeigu vat Airidas pradės kažką vat pasako tą temą, Aleksas turi visą pasaulėžiūrą susidėjęs, kaip
taip turėtų atitikti ar panašiai, ir jis neleis net iki galo minties išsakyti Airidui. Ir net jeigu išsakysi, savo nuomonės nepakeis, niekaip nepaformuos. Tiesiog užduos kitą klausimą, šokinės prie kitko ir tu neprasilauši nieko. Čia reiktų labai labai sudėtingą pokalbį, tikrai blaiviam, turėti apie labai labai fundamentalius dalykus. Ir turi būti tada žmogus willing pakeisti tą savo visą pasaulėžiūrą, kas tiesiog neatsitinka beveik niekad. Nu, tai aš ką noriu pasakyti, kad ta pasme jiems labai yra pušinama dirbtinai ta propaganda. Gali būti, yra, kad iš vakarų propaganda mums pušinama apie kažkokius ten. Ir kadangi Airidas visiškai nesusidūręs net su to mintimis, net nelabai žino, kaip pradėta adresuota. Kad vat, nu jo, gali būti ir iš ten propaganda, nes čia būtų vien apie tai, galima turbūt 3 valandas šnekėti. Bet jeigu paklausimą dabar abiejų, ką reiškia žodis propaganda, nei vienas neatsakytų greičiausiai. Kažką galbūt sakytų ten, nu, ten... Tumema kažkaip nuomonė, ne vienas nesakytų, nes yra keli kriterijai labai konkretus. Ar aš atskaičiu? Gerai, pamėginam. Kaip aš apimčiu propagandą? Gerai. Tai yra keli kriterijai. Tai pagrindė yra paskirtis tam, kad suformuoti emociją ar visuomenės nuomonę, pasiremiant melu realiai, neteisybę. Pamėginam. Ar aš nors biškį pataikiu? Bendravimo forma, kurios tikslas patikiant šališkus argumentus daryti įtaką bendruomenės požiūrį poziciją. Ok, aš labai gerai apibūdinau. Realiai turi, nu, aš pasakiau melagieną, bet šališkus techniškai. Daryti šališkus argumentus, daryti įtaką bendruomenės požiūrį ir pozicijai. Nu jo. Skirtingai nei nešališkai teikiamos informacijos, propagandos svarbiausias tikslas visų pirma yra daryti įtaką auditorijai. Propaganda dažnai pateikia gerai apsvarstytus ir atrinktus faktus ir siekia paveikti ne žmonių racionalų mąstymo, o emocijas. Propaganda gali būti naudojama ideologiniais, komerciniais ar kariniais tikslais. Okay. Ką moko italų vadovėliai? Ar ispanų? Yra geras knygos kelios. Viena iš jų vadinasi War on West, kur labai... Yra rytų mokslas, yra vakarų mokslas. Tai jei abu sako skirtingai, kuo tikėti. Atsikratyti tikėjimo idėjos. Atsikratyti kaip koncepto tikėjimo. Nereikia nei vieno tikėti, reikia sužinoti. Dabar rytų mokslas ir vakarų mokslas. Ir jie sako priešingai. Ką reiškia rytų ir vakarų mokslas? Mokslinis procesas yra vienas, tai yra procesas. Dabar ar jie abudu taip pat praėjo procesą, ar yra tyrimai parašyti, abu parašė tyrimus, gerai, tada žiūrim, koks yra mokslinis konsensusas. Ar yra to tam tikrų klausimų konsensusas? Vat būtent, kad nes nu, jie visi dalinas tos popierius darbus, jie gali skaityti vieni kitų darbus, visas mokslas yra gan connected. Tai tada tu va, pasižiūri tada ir ar yra konsensusas, ar mokslininkai sutaria tam tikrų klausimų. Nes dažniausiai 99% turbūt klausimų bus sutarimas. Ir nesvarbu, kad yra rytų mokslas ir vakarų mokslas, jie sako prieš, kad ne, yra sutarimas. Ir tada jeigu tu prieštarauji, nu gerai, tu prieštarauk, bet tu nesi teisus. Ir tu gali stengtis, gali tada pamėginti, pakeisti nuomonę, rašant toliau darbus. Bet kai jau yra konsensusas mokslininkų, tai dažniausiai būna gan svariai pagrįstas. Ta mokslinė teorija vadinas. Kiek pastėjau, tu tiki, ką Wikipedia rašo, info tikrini Google. Čia geras būdas. Vėl, atsikratyk žodžio tikėjimas. Niekur nėra tikėjimo. Niekur nėra tikėjimo. Paskaityk, ką reiškia žodis tikėjimas ir atsikratyk visiškai tokį konceptų iš savo galvos. Čia niekur nėra tikėjimo. Pažiūrėt žodžio apibrėžimą, čia nėra tikėjimas. Mes pažiūrim žodžio apibrėžimą. Gali kitam šaltinį rasti žodžio apibrėžimą, Wikipedia yra neblogas šaltinis. Jie sorsina savo, jie sorsina savo šaltinius. Ten jie ir iš enciklopedijų gauna, ir iš tyrimų gauna duomenis. Dabar ar tai 100% nuginčiama? Aišku, yra niuansų, kur gali būti, bet tu dabar ginčiasi, kad žodžio apibrėžimas buvo neteisingas, tai yra absurdas. Bet jo, niekur čia nėra tikėjimo. Aš nežinau, gal tu nežinai, ką žodis tikėjimas reiškia, bet niekur čia nėra tikėjimo, čia yra priešingai. Mes pažiūrim ir sužinom, ką reiškia apibrėžimas žodžio. O čia yra geras būdas, žiūrint, ką tu darysi. Jeigu tu, nežinau, operuosi žmogų Wikipedia paskaitęs, jo, tai nebus geras dalykas. Jeigu pažiūrėsi žodžio apibrėžimą, kur šalia... Pala. Aš iš viso žiūrėjau. Taip. Taip.
Lietuviškas. Ai, 109 kalbos. Holy fuck. Kur yra pirmas kas nors sorsas, kurie, ačiū, pažiūrėjau, pirmas sorsas, kom jie remiasi. Išnaša Garf Džiovė, ten Victoria O'Donnell, Propaganda and Persuasion, čia net parašyta iš kur. Tada antras šaltinis yra, čia knygos, aš asiuminu, ar straipsnį, aš nežinau net. Kur visą laiką bus belinkiek iš tikro šaltinių, lietuviškam šiaip mažiau būna tame, bet anyway, o šiaip propaganda. Kartais būna daugiau šaltinių angliškam. A, jo, iš karto matosi. Enciklopedija Britanika, pavyzdžiui. Tiesiai iš šaltinio. Tai gerai, tu dabar kuo remiesi, kai paskaitėjai Wikipedijai? Ar tiesiog patikėjai kažkom, ar, nu va, tiesiai nukopijuoji iš enciklopedijos Britanikos? Ko dar geriau, tipo? Ir esmė yra tokia, kad jeigu tu žinai, ko žinai, žinai, ko nežinai, nu tai tvarkoji. Dabar, jeigu tu operuosi kažką paskaitės Wiki, turbūt nebus, jeigu tu, nebus geras dalykas. Jeigu tiesiog pažiūrėsi žodžio apibrėžimą, jo, čia visiškai patikima ir viskas tvarkoja yra. Ar tu turi kažkokią priešti dabar pagalvoti, kad jie blogai nukopino, yra šaltiniai viskas palinkinta? Ne, tai yra absurdas. Tai žiūrėk ir tikrink informaciją per rytį šaltinius ir tavo nuomonė ir faktai bus visai kitokie rytų. Ne, nebus nuomonė ir faktai visai kitokie, nes mes... Gerai, patik pavyzdį. Kažkokio fakto, kuris bus kitų, jeigu tu paskaitysi rytų mokslą, mokslininkų išvada prieš vakarų. Patik pavyzdį, nes man atrodo, aš su siena kalbu, bet anyway. Visą tą paaiškina, visą tą schemą, kaip, pavyzdžiui, rusai su kinais ten šimtus milijonų milijardais suleidžia dolerių į universus vakarų, kad būtų mokama jų propaganda. Žodis homoseksualumas tiesiog nėra nei teiginys, nei pavyzdys, nei argumentas, niekas tai žino, apie ką tu kalbi, nepalinkina jokių šaltinių iš rytų kitokių, negu kad iš vakarų kitokių, tu nieko neparašėjai. Tai dabar susikau biškiuką, bet jo, man atrodo, čia tušės laiko gaišimo, šiaip brain deadas tiesiog. Taip pat ten yra į tam tikros schemas. O tu negalvoji, kad Amerika, kuri turi dolerį ir panašiai, ir visą didelę kontrolę NATO ir Europos šalių, tu nemanai, kad jie gali irgi investuoti, jeigu jie žino, kad Kinijai... Čia jau aišku, Amerika turi kontrolę NATO ir Europos šalių, prasėda tvarkoje. Investuoja bilijonus. Rusija investuoja. Ar tu nemanai, kad jie daro tą patį? Bet žinai, vėlgi... Ką tu manai? Yra, tarkim, du blogiai, bet vienas... Tu duok jam pasakyt, ką jis mano, blėt, bet jis pasako sakinį ir tu jį pertraukiai. Manai, kad jie daro tą patį? Tau pohiu, ką jis mano. Vėlgi... Ką tu manai? Yra, tarkim, du blogiai, bet vienas yra mažesnis blogis gerokai, tai aš temčiu tą mažesnį blogį, kapitalizmą, žinai, visą tą, nu... Nežinau. Nu, aš suprantu, kad... Jisai pasaulį padarė mažiau blogo, negu komunizmas ir rusai su kinais, tikriausiai tai. O pagal ką tu sprendi, kas blogai yra ar ne? Nu. Žmogus, kai sėdi skolose ir panašiai ten ir prašvestas visokiausiam ten tu gali 50 rūšių būti vienas iš rūšių ir panašiai ir tu manai tokio tipo žmogus daug geriau nei ten sakykim ką rusai bando ir ten kiniečiai. Apie ką tu čia kalbi? Ar jis čia apie trans taip kalba? Apie ką jis kalba? Tu gali 50 rūšių būti vienas iš rūšių ir panašiai ir tu manai... Jis ne... Klūlės, ar jis čia tiek pripisės jau, jis belenka kalba. Manai, tokio tipo žmogus daug geriau. Kas jau galvoji daros? Ką rusai bando ir ten kiniečiai pastatyti, tipo, produktyvų. Na, aš vis tiek manau, kad darbuotą. Mes gyvenam. Aš dar, kad tas gerečiau gausis reaktas iš šito. Kai mes mastom va, tokiom temu, aš nežinau čia, nu, aš net sunkiai gilintis, ką konkrečiai Aleksas čia nori pasakyti, bet tipo, čia tas argumentas, kur su Vatniku, vat kalbant, to tikruoju Vatniku pas mane įrašai YouTube yra, tipo, ko tu ten to Ameriką tai palaikai ir ko tos vakarus tai palaikai, jie tokie blogi, tiek pat blogi, ir tas argumentas eina labai giliai, ir rusų propaganda tą labai giliai naudoja, pavyzdžiui. Nu, pavyzdžiui, akivaizdžiausia paėmam pavyzdį, kad lengva būtų suprasta, ne. Navalną užmušė kalėjime, jo. Įkalino, pasidinį kalėjimą, neleido į prezidentus raninti ir užmušė, ne. Ir rusų vatnikas tada sakys,
Amerikoje lygiai tas pats. Jokių laisvių nėra, politinis susidorojimas, žiūrėkit, ką su Trumpu daro, su Trumpu. Jį dabar teisė ir sodina, vat, ir neleidžia ten prezidentus raninti, ir taip paskui, dabar aišku, leidžia. Ir iš pirmo požiūrio atrodo, jo, abudu tą patį daro, bet problema yra detalėse. Ta vatnikams nesėkminga ir nelaiminga problema yra detalėse. Tas ir yra, kad kai tu turi biš daugiau informacijos, Aleksas to neturi, jam atrodo taip, bet vat, informacijos reiktų daugiau turi. Dabar, kodėl yra skirtingi dalykai? Porą klausimų savo galim tokių kontrolinių užduoti. Kiek laiko truko teismas? Navalno ir Trumpo, pavyzdžiui. Kiek laiko truko? Trumpas vis dar nesėdi kalėjime. Navalną pasodino ten už per 3 dienas. Man atrodo, čia yra gan svarbu. Tada, kai buvo atviras teismas ir visas procesas, Rusijai, kas jums yra žinoma apie Navalno visą teismo procedūrą, apie įrodymus? Trumpo per teliką rodomi. Visi žodžiai pasakyti ten ištisai, kiekvienas žingsnis visų rodo, viešas. Ir čia tu pradedi pastebėti tokius esminius skirtumus, kai tu gyveni iš tikro laisvoj šaly ir nelaisvoj šaly, kur tavo santvarka yra demokratinė, laisva, kur autoritarinė, nelaisva. Kur pas mus gali Tapinas padaryti tyrimą ir pusę Seimo į krizę pasiūsti. Tiesiog čekiukus nesuskaičiavo. Tada pažiūri gerai. Ir nu, taip visur yra, Amerikoje. Kodėl mes turim tiek daug paroko apie Bideną, apie jo ten sūnų ir jo dikpiką ten ir panašiai. Nes būtent laisva šalis informacija prieinama. Dabar aišku, visi mėgins apsisaugoti, visi kažkiek mėgins, bet skirtumas. Kas tada Rusijoje? Kokią informaciją leidžiama prieiti? Kai jie uždaro Wikipediją, paleidžia savo versiją Wikipedijos, kad kontroliuotų informaciją. Man atrodo, vat kai pradedi domėtis, pasidaro labai aišku, kuom vis dėlto ta vakarų įstatymų paremta, laisvėm paremta santvarka yra pranašesnė. Bet kai tu žiūri, arba realiai klausai, arba mastai nesidomėdamas, tiesiog Rusijos propaganda, tau atrodo, čia yra vienodai dalykai. Čia yra vienodai blogi dalykai. Ir tau vat sukuria tokia iliuzija, kad čia vienodai blogi dalykai, kad čia ir tie tą daro, ir tie tą daro. Ir tada dar ant viršaus tau pateikia kraštutinius pavyzdžius kažkokių psichų. Ir va tada tu turi argumentą, o čia tie matėjai, 50 ten lyčių jie turi, debilas ten apsimetinėja, kad šuo yra. Ir va tokius tu tau parodo, ir tu dabar esi 100% pasidavęs Rusų propagandai. Nieko nesidomėjai, informacijos neturi, detalių nežinai, ir tą loginę klaidą padarai čia ir įpikinimo. Kur tu paėmė kraštutinį atvejį ir apibūdini, va, čia visas vakarų dalykas. Nu dabar jo, vakarai turi laisvę, žmonės gali reikštis kaip nori. Ir jo, kadangi žmonės gali reikštis kaip nori, tarp žmonių bus actually išprotėjusių. Visokių psichopatų, kur mes niekad nepritarsim jiems. Kad ten furiai visokie, ne, ten. Bet jie gali egzistuoti. Čia ir yra vakarų to pasaulio gražumas, kad netgi jie gali laisvai egzistuoti, laisvai reikštis. Dabar kas bus, jeigu tu Rusijoje pasakysi, kad tu gėjus esi dabar? Arba anksčiau netgi. Buvo keletų metų, kur tipo visai pohui dar buvo. O dabar, taigi nelegalu, taigi uždrausta, tu ką, vakarų šnipas ir viskas, tu negali net egzistuoti. Tai kur vis dėlto geriau? Gal tam pasaulyje, kur vis dėlto jo, gali mums nepatikti, kaip tam tikri žmonės save reiškia, bet vakarų pasaulyje, laisvam pasaulyje, jie gali gyventi. Jie gali reikštis. Ir jo, žodžiu, yra labai daug kaip mąstyti apie šitą. Čia aišku, jis jau pripisęs ir Airidas turbūt nėra, žinai, patyręs diskutuoti prieš vatnikų tuos argumentus ar panašiai, bet turbūt atsakymus reiktų turėti, reiktų žinoti, kaip adresuoti tokius dalykus. Nes Alekso žiūrovai turbūt bus daug tokių durniukų, kurie realiai galvos, kad Aleksas čia labai protingai kalba. Kas yra biški liūdna, bet yra kaip yra. Daug laisvesniam pasauliu negu jie. Pasme, ir bet pagal ką, jeigu tu pagalvok, tu norėtum, tu nori daryti podcastą, ne, pavyzdžiui. Jo. Kad daryt podcastą, tau tikrai reikia laisvumo iš žmonių, kurie aukščiau, ne? Aš dabar galėčiau pasiūsti mūsų prezidentą, kaip tik noriu, galiu kritikuoti Putiną, galiu pakritikuoti Obamą, Bideną, bet ką, galiu pakritikuoti, man nieko nebus už tai. Neblogas argumentas. Aš turiu laisvai šnekėti apie ką noriu. Taip. Ta pasme, būtent kritika prezidentui aukščiau. Neblogas argumentas, bet vat nėra foundationą tam, ką aš sakau.
Nes Aleksas dabar gali prisikabinti prie, nu, ne tai, kad prisikabinti, bet, nu, išgirsti, ką jis dabar tik pasakė ir kažkaip užduoti kitą klausimą, bet nėra tokio, reikia fundamentaliai paaiškinti, kaip mąstyti reikia kitaip, kad reikia greuti va šitą pasaulėžiūrą, ką jau Aleksas pasistatys yra. Nes viskas, ką tu čia dabar sakysi, tai niekaip nepersina tą jau pastatytą pamatą, niekaip. Tiesiog jis užduos kitą klausimą ir vis tiek viskas tiks jo pasaulėžiūrai ir niekur nepakeis nuomonės. Ir čia yra jo toks... Ne, nu tai nebūtinai valdžia, aš galiu pakritikuoti Šimonytę, galiu pakritikuoti, bet ką, man nieko už tai nebus. Aš esu laisvas visiškai žmogus, nes mes gyvename kurių pasaulį. Tai, tai kas būtų... Ne, tai žiūrėk, faktas, kad kapitalizmas... Dabar jeigu Aleksas būtų nors biškai blaivas arba nepiltų alkoholio klausytus, jis dabar galėtų užduoti dar vieną klausimą, į kurį vėlgi mes labai galim gerai atsakyti. Koks tu esi laisvas, bet jeigu vat, pasakai kažką prieš trans žmonės, tave į kalėjimą ten sudino Amerikoje ar ten Kanadoje, tarkim, galėtų tokį šauti. Arba, o tai kaip Andrew Taitas, mes čia laisvom pasaulyje gyvenam, va, tik tokus kūrė ir jį ten dabar sudino susidoroja. Lygiai tokiu pačiu lygiu tu gali va, tokius neišmanimo paremtus tokius argumentus sakyti ir dabar prieštarauti Airidui. Ir viskas, vėlgi, reiktų gilintis į detalės ir viskas tą backgroundą turėti, kaip mąstyti apie tos dalykus. Bet to nėra. Ir niekad nebus, man atrodo, su Aleks, nes jam pochui ištirau. Lizmas kaip sistema, čia apšiai ne mano temas ir aš esu šiaip netgi ne tiek daug apsiskaidęs, bet kapitalizmas kaip sistema, jinai nėra tobulo, tikrai. Faktas, kad yra daug kritikos ir ten, žinai, iš tų marksistinių idėjų gali pasisemti kritikos neblogos, bet tai yra daug, daug geriau negu tai, kad turi jie, rusai, kinai ir... Šiaip apie Kiniją irgi daug mitų yra, nėra ten taip gerai, kaip ten visi dabar galvoja, bijo jų, ten irgi daug korupcijos yra, ten irgi daug yra neįvykusių projektų, ekonomika stagnuoja, populiacija dabar irgi užstrigus yra baisiai. Tai bet 1,3 bilijonų sunku yra žmonė, nu, ne, bet, nelengvas, bet... nelengvas šalis, nu, ne, biš kitokia šalies struktūra, palyginus su mumis. Taip. A ne? Nu, pavyzdžiui. Ir su ta pačia Rusija, ir Rusija prieš jos mažiuką atrodo populiacija. Ja, bet aš turiu tiesiog esminis dalykas, kad geriau, kad bankai valdytų. Kapitalizme vis tiek, tu turi bent kažkokias didesnis šansus. Institucijos. Čia jo, čia nėra viškai jokio. Viskas yra labai bazinių lygių išgirstų samoslauskių teorijų mišinys pasipasulėžio. Tai geriau, kad bankai valdytų. Pala gerai, kas yra bankas? Institucija, gerai. Bet bankai buvo visur tada, ir Rusijoje, tada ir Sovietuose buvo bankai, ir tada čia. Tai o koks skirtumas tarp bankų šitų, vakarų bankų ir šičia? Taip, ir reikia gilintis, at, vėlgi, kuom paremtos santvarkos institucijos? Kur yra skaidrų, kur nėra skaidrų? Kur, kokiais principais pastatyti? Kas, nu, jo, bet čia... Besides the point. Nes realiai, jo, visiškai visur bus korupcinių atvejų, visiškai visur bus problemų. Bet vienas pasaulis yra statomas žmogus laisvių ir teisės viršenybės principų. Čia esminis turbūt dalykas. Teisės viršenybės principų. Yra parašytas įstatymas ir jo laikomės. Ir tu negali tiesiog savivaliauti, net jeigu esi prezidentas, tu negali to daryti. Kita vertus, sovietai arba Putinas, jie nesilaiko įstatymų. Nes jie gali bet kada perrašyti įstatymą. Putinas va, nusprendžia būti prezidentas ilgiau, perrašo savo konstituciją, pakeičia. Jokių problemų, įstatymą kitą perrašo, ką nori. Ir čia yra tas masyvusis toks skirtumas. Ten jie pasirašo sutartį, jos nesilaiko, kaip ir su Ukraina nesilaiko. Nes jie negyvena įstatymų, kaip čia, teisinės viršinybės pasaulyje. Jie ne tam pasaulyje gyvena. Bet jo, dabar kai bankai valdo, ką bankai valdo, kokią tu samoslo teoriją dabar referuoji, kad bankai turi įtakos ir gan daug, tai aišku, jie kaip institucija yra labai galingi, mūsų visos institucijos turi daug įtakos, nes institucijų ta tokia kaip prasmė ir buvo duoti kažką, kad jie už mus darytų, ten nežinau, kuriam naują visuomenę, milijoną žmonių ir mums reikia, kad, okei, okay, kaip netgi tas Rick and Morty tą padarė, žinai, ten, okei, okay, išsivalė, pardžią padarė, kuriam naują visuomenę geresnė. Gerai, aš duoną auginu, bet, tai aš turiu valgyti, bet neturiu kelnių, žinai. Tu kelnes siūni, gerai, aš tau pasiūsiu kelnes už duoną. Gerai, bet aš tingiu skaičiuoti, gal kas pasirūpins, kam kiek duonos duot už kelnes, aš galiu už biškį duonos ir labai aiškiai pavaizdavo, kad jeigu tu kuri visuomenė, kuri civilizacija, tu labai greitai turėsi padaryti institucijas. Pavyzdžiui, kažkokį centrinį labiau dalyką, kur galėsi traidinti. Ir
Taip, kuriant visuomenę, vat, jeigu tu nori sėkmingą civilizaciją turėti, turėsi turėti kažkokias va, tokio tipo institucijas. Pavyzdžiui, bankas, kuris leidžia dabar tau, nu, realiai per ilgą iteraciją pakeitimų, leidžia per akimirką priliesti telefoną, padaryti užsimokėtų žalų. Dabar viskas tas ir yra, kad, nu, mes pasitikim instituciją, kuri ten sukuria visą komplikuotą sistemą, su sertifikatais mobilių, kad tu galėtum, ir tu pasitiki tom. Tu pasitiki, kad iš tavęs bankas nenurašys 100 eurų vietoj 5 eurų. Nes mes pasitikim institucijom, mes labai daug pasitikėjimo, nes galų gale tos institucijos ne valdo mus, kaip sąmokslo teorijos pateikia, kad ir kaip ten labai galima vartyti viską. Bet realiai tai yra atsakingo žmonėm. Dabar ar mes rasim korupcinių situacijų, aišku rasim, visų rasim, žmonės yra žmonės. Bet pati ta idėja, va, teisinės viršinybės, civilizacija tom institucijom paremta, jinai ir duoda mums gyvenimą tą, kokį turim. Bet jo, žiūrėti, kad bankai valdo, nu čia yra 10 IQ taikas. Tiesiog. Dabar policija turi labai daug galios. Policija gali tave užmušti. Jie turi literaliai galios tave užmušti. Bet tu, nu, ne visi, bet pasitiki policija iš esmės. Kai kažkas negerai, tu kreipiesi policiją. Vėlgi gyvenam teisinės viršenybės pasauliai. Anksčiau, kai negyveni tokiam pasaulyje, laukinį 90-tieji, tik aš žiūrėjau dokumentiką, pažiūrėjau apie daktarą, ten tu kreipiesi policiją, bet dar ne teisinės viršenybės laikuose gyveni. Jinai gali būti papirkta tos pačios policijos ir kažin ar ten daug pagalbos susirasi. Bet va, eini ir viskas tvarkoji, dabar tu realiai gali kreiptis į policiją. Ir gali paskui skūstis, kad biškai blogai darba, atliko viską, bet jie atlieka darbą. Korupcijos indeksas gan mažas Lietuvoje, nu, saliginai jau sumažėjęs gerokai. Kaip Rusijoje to tarpu yra? Kurią instituciją tu gali kreiptis ir pasitikėti, kad tikrai atstovaus žmogų ar kažką. Tikrai ne oligarcho interesus, ne Putino, o žmogų. Ir vat paaiškėja biškiukas skirtumas, kai tu civilizacija tą savo valstybę, kuri teisinės viršinybės principų ir kai ne. Bet vėlgi, tam reikia mąstyti, informacijos turėti, domėtis ir konstruoti pasaulėžiūrą ant gero pamato, o ne kažkokioj sąmokslo teorijo video išgirdau ar dar kažką išgirdau, vat kaip Aleksas ir sudėliojo ir pasaulėžiūrą. Visi blogi, vis tą patį daro, nieko apie nieką nežinau, nežinau net ką žodžiai reiškia, pamintis jau bankai viską valdo. Ir nieko giliau net nėra, jokios minties. Prasimušti, kabintis, nežinau. Nu, bet pavyzdžiui, aš tu duodu, paimkim tavo pavyzdį, ne, tu darai podcastą vakarietiškoj šalyje, ne, gali išnekėti plus minus beveik bet ką apie bet ką. Nu, ten jeigu nėra grasinimo ar įžeidimo ar rasistinių kažkokių dalykų, nu, tipo, akivaizdžiai, tai jo. Nu, plus minus bet ką, jo, ane? 99%. 99. Kiek tu manai, jeigu tu būtum Rusijoje, Rusija irgi yra podcasterio, aš pats klausau kai kurių podcasterio rusų, kaip tu manai Rusijoje, ar tu galėtum atidaryti podcastą, nu, dabar mes suim kameras, paint studiją, kvies žmonės ir šnekėti temų, sorry, kuriam tu nori, ir ne. Sekundė, ir kiek tu manai tas procentų būtų, nu, tu procentaliai pasakyti, 99 dabar? Nu, ta prasme, pirmas dalykas, ten yra, netgi tu tam tikrų miestų, ten negali merų kritikuoti, nes ten yra cariukai visi, žinai, yra. Tu vis šneki apie kritiką žmogui, kuris yra empower, ne? Jo, galios, ten tu nieko negali, žodžio laisvė, ten kiekvienas, kuris turi galios, bet miškiai jisai galios. Bet ar apie tai, pavyzdžiui, nežinau, podcastas ar medija yra, bet sakykim. Ten nei vienas podcastas, kuris ten, tarkim, prikolintų iš Putino, akivaizdžiai jisai neįsilaikytų ten neįsikundęs, ta prasme. Nu, Comedy Club, jeigu pažiūrėtum, ten dažnai prikolina iš Putino. Žinai, kas yra, bet ten yra jų pačių kanalas, tai jie leidžia kažkiek to daryti, kad sukurtų iliuziją, kad yra laisvas žodis, ta prasme. Nu, aš suprantu, aš nemanau, kad tai dėl maždaug iliuzijos, aš manau, kad daug kas gali kritikuoti tą Putiną. Ir daug kas bandė, ir pažiūrėk į Navalną, jis surinko, jo video rinko 100 milijonų peržiūrų, tai nu, kritikavo, bet taigi Navalnas nenorėjo šiaip. Nu, o kas jam atsitiko gal? Bet jis ne tik kritikuoti norėjo, jis norėjo daugiau biškis, norėjo valdžios ir opoziciją ir taip toliau. Nu jo, kas jam atsitiko, tai kas jam atsitiko, bet man atrodo, jeigu tu peržingsi ribą kapitalistiniai valstybė, per daug šnekėdamas apie bankus, kaip bankai veikia ir taip toliau, kaip kas bankai jaunina. Aš nežinau, ko žinau. Nope. Visiškai nope. Todėl tose vat, kapitalistinėse, dabar jie nekalba apie kapitalizmą, bet tarkim, vakarų pasaulio šalyse,
Ir yra milijardas video, belen kokios sąmokslo teorijos paskleistos apie Black Rock, kaip jie valdo viską, apie visas įmanomas sąmokslo teorijas. Nes būtent tą gali daryti. Rusija, tu gali kažkiek tą daryti. Ir tada žiūrėk, arba pro langą iškrenti, arba realiai tave uždaro, arba jog, jeigu tu politiką kažkokį sieksi, žiūrėk tau į kandą, tai, nu, tipo, bankai veikia. Tai valdo pasaulį, taip, pagal Aleksą. Kaip jis... Tai kas jam atsitiko, bet man atrodo, jeigu tu peržingsi ribą kapitalistiniai valstybė, per daug šnekėt... A, jo, tai va tos ribos... Ir, jo, yra ta riba, kaip ir pasakė, 99% yra riba. Nu, absoliuti laisvės, tu negali absoliučias laisvės turėti, nes kažkur tu pradedi grasinti kitam ir panašiai, ir yra limitai. Tai ta riba. Tiesiog ta riba yra daug aukščiau. Rusijai ne. Čia buvo Airido tas argumentas. Kėdamas apie bankus, kaip bankai veikia ir taip toliau, kaip kas ką, bankai jaunina. Aš nežinau, jo, čia jokingiausiai, žinai, kai visi tie, žinai, tokie konspiratorikai, mus tildo, mums neleidžia apie tai šnekėti, niekas apie tai nešneka. Literaliai visi kalba ir jūs kalbat ir dar 10 kitų podcastų kalba ir nieko nesodina niekur. Bet tada vienas žmogus, kuris dar pasirodo ir nusikaltėlis, kokius du vaikus ištvirkina ar ten moterim prekiauja, jį 3 metus po teismus tampo, teisė, tyrimus atlieka. Va, matot, mes negalim šnekėti apie tai, neturim žodžio laisvės, jis tai įrodymas. Ne, jeigu tai įrodymas būtų, jis jau būtų už mėnesio, už 3 dienų pasodintas ir viskas, ir tu nieko apie jį negirdėtum. Kažkam slaptam teisme būtų pasodintas, nuteistas ir viskas. Bet jūs visi kalbat, nes galima šnekėti, tiesiog... Kai žmonės konspiratorinį mąstymą turi, jie viską sujungia į vieną ir tada ieško, kaip pateisinti savo delužiną. Po į vieną, arba, ai, nu, ai. Ką žinau, pas mus aplinkui čia atvejo, kad žmogus už kritiką būtų ten, į kalėjimą pasidintas. Aš sutinu su šito. Yra konspiracijų ten teorijų ir visokiausių ten tu WikiLeaks ir panašiai ten, nu, kur tikrai galvoju, what the fuck, kodėl čia, tipo, žinai... Pavyzdžiui, jo, kodėl tada WikiLeaks founderis sėdi, kodėl... Nu, tai jo, aš sutinu, kad yra kažkokie žmonės, žinai, kurie yra labai ten in power ir ten labai yra... Tai nemanai, kad visas struktūras panašiai, mes tik vadinam jos kitai, vienus demokratija dėl kažkokio kitokio įvaizdžio. Nu, ne, aš manau, kad, žinai, aš sakau, yra du blogi ir vienas yra mažiau blogis gerokai, tai, nu, tiesiog, aš tai labai esu, kaip čia... Tai ką dabar geriausia daryti Ukrainoje? Okei, tu Zelenskio vietoje, ne? Ar tu sakai, okei, mes ginsim savo teritorijos, mes siūsim... savo ukrainiečius ir kitus neukrainiečius, kad prieš rusus, kad jie viens kitą ten šaudytų, gaudytų ir taip toliau. Ar tu sėdi prie stalo ir bandai kažką sutarti su tais, kas yra, sakykime, agresoriai? Bet tu nieko nesutarsi su jais, nes jie... Kodėl? Jeigu tu dabar sutarsi, kad čia yra taip, kažkia linija ten su rusais ir jie po tos už... Gerai, čia yra tas esmė, kodėl, nes vieni gyvena ne įstatymų viršenybės pasaulyje ir jie laužo tuos įstatymus ir susitarimus, nes jau buvo sutartis, sienos jau buvo pripažintos ir tarėsi su rusais ir ką jie padarė, sulaužė susitarimus ir sutartis. That's the point. Ir taip tu niekad negali niekom pasitikėti, niekad negali egzistuoti ilgalaikiuose ryšiuos, nes įstatymas jiems pochui. Yra autoritaras ar diktatorius ir jis nuspręs, ką darys ir viskas. Tai yra tas esminis skirtumas. Už pusės metų, kai persigrupos ar ten už metus. Bet ne pusės metų, šnekam dabar. Jeigu... Ne, tai aš turiu minį, kad tu nėra tikslo tarpti su jais, nes... Nu, tai tu geriau siūsi ukrainiečius, tai kas tada tave padaro? Kaip Zelenskė, aš neko, jeigu tu vat esi Ukrainos diktatorius ir panašiai. Pirmas dalykas, jis niekur nesinčia, nes yra jų teritorija, o kitas dalykas yra, kad... Nu, jis, tu supranti, ką aš... Tarkim, Putinas, jisai netgi prieš ten pat invaziją sakė, mes nepulsim jūsų, tai nu jo pasitikėti negalima, jisai, ta prasme, kol nebus atimtos to žemės, tol negali sustoti ukrainiečiai patys, nes, nu, kad ir kaip diskaudžiai skamba, bet, nu... Bet kas tau svarbiau, ar kad žemės linija pajudės, ar kad žemės linija pajudės ir dar ukrainiečių sumažės? Bet čia netame, žinai, tapas... Netu sprendi. Netu sprendi. Ukrainiečiai sprendžia. Tame yra problema. Ukrainiečiai sprendžia. Dabar mūsų interesas. Išjunkim iš to emociją visiškai. Kalbam labai labai šaltai. Išjungiam viską emociją, vargšių ukrainiečiai, vargšių žmonių gyvybę, išjungiam visą šitą. Mūsų kaip šalies, kaip lietuvių interesas, koks yra? Kad realiai Rusija prapistų kuo stipriau. Tai agresorius, Lietuva buvo okupavęs, taip, mūsų interesas yra, kad jie
Tai, tai būtų ten visiškai, gal subirėjimas nėra mūsų interesas, nes tai realiai nestabilumą atneštų, to visi prisibijo biškai, bet techniškai mums noris, kad Rusija būtų kuo silpnesnė, tai mums labai palanku, kad ukrainiečiai kuo stipresnė realiai būtų, kuo geriau pasirodyti prieš Rusiją. Taip, čia niekas, manau, nesiginčias, nebent, nu, aigės, vatnikas. Bet jo, tai gerai. Tai tais interesais mes tada remiam ukrainiečius tol, kol jie turės valios ir noro kovoti. Kiek tik galim, kaip galim, viskas. Gan paprasta. Bet tada, ką tu darytum Zelenskio vietą ir panašiai, blėt? Nu, gali galvoti tada, bet tu nežinai, ką darytum, tu nežinai ten kokios jėgos veikia, kiek kulkų dar turi, kokia situacija yra. Galų galėtų nežinai, kokios nuomonės žmonių yra prašinės. Galų galia ukrainiečiai nusprendžia ir jie sprendžia, kiek jie nori kovoti, kiek jie gali kovoti, kiek jie dar nepavargo. Ir jo, ir kiek jie dar paramos turi, ar dar užteks ten, tipo, nes jeigu jie neturi net su kuo gintis, tai bus sudėtingiau. Bet jo, mūsų, žiūrint koks interesas, labai aiškus ir tada jo, labai paprasta, bet... Ne, ne vien žemėje to esmė, čia yra ir pats principo reikalas, nes jeigu rusom, žinai, rusai yra tiesiog morozai, tu sen morozas valstybė ir jeigu... Yra labai daug normalių rusų, bro. Neduosi pizdyti po tam, nu, po tam morozai. Ten yra normalių rusų, tu žinai, per rusų. Kas čia per argumentas, durniuk, o dieve, nu... Normalių rusų, bro. Neduosi pizdyti po tam, nu, po tam morozai. Ten yra normalių rusų, tu žinai, per rusą kai vieną, čia 140 milijonų žmonių. Tai kad yra normalių rusų, tai faktas, bet ta prasme... Pilna jų, mylė. Ne apie tą kalbą ir dabar ką aš sakau. Paklausė klausimą, ką daryti, Aleksas, Airidas pradeda atsakyti klausimą, Aleksas visiškai pastumė, apie ką šnekėsim, bro, kad yra normalių rusų. Ne apie tai šnekėjo, Airidas, gal ne puikiai artikuliavo. Šnekėjo apie tai, kad kaip tu agresorių arba teroristą, kaip su jo susitarsi, kuriam įstatymą negalioja, sutartis negalioja. Tik smūgių. Ir jis tą norėjo pavyzdį pasakyti kaip Marozas. Nu, jis eina ir prie visų prisinėja, prisipisinėja. Nu, tu jam tik jėgą jisai supras, čia tas argumentas yra, kad nu tik jėgą supras. Tu turi remti, turi priešintis. Kitaip tave paims, tada eis sekančius ims, jis nesustabdysi jo tiesiog, jeigu jam duosi pergalį. Bet tada šitas žmogelis tiesiog iš karto, taigi yra normalių rusų, ir viškai nepramisino pointą, jo jam tiesiog reikia negerti, gal tada bus biškai blaiviau mintis dėlios, nes yra tragedija. Milijonai. Nu, ta prasme, bet aš nežinau, bet kaip valstybė tai yra vežys ir marozas, ta prasme. Jep. Nu. Kaip politiškai. Nu, kultūriškai irgi jau tapo, tai yra, dabar man gali įvardyti ten knygas, ten Dostojevskį, visą kitą, aš puikiai žinau skaitęs, esu visą kitą pažinęs. Aš žinau, kad daug skaitai. Bet, nu, tipo, ta prasme, jie... Bet tugi negali Rusijos kaip vieną padarą, vieną daryką. Nu, ten kon... 140 milijonų žmonių, ar kiek ten jų gyvena dabar, 200. 100 kamienas, man atrodo, bet... Yra labai gerų žmonių, kuriuos aš asmeniškai pažinojau ir žinau, kad jie tiesiog geri žmonės yra. Ne, tai faktas, iš gerumo kitiem, jie nenori marozinti dar atimti šitas ten. Bet jie labiau yra išimtis. Šiai dienai labiau yra išimtis, pasme, nu, bet kur žmonės nuvaro, ten, tarkim, į Tailandus, ten bet kur atostogauti, tai nu, visi yra rusai imperialistai, tai pasme, su imperiniu mąstymu. Normalūs rusai net, jaučiu neturi pinigų iki Tailandų tas skristi. Bet, nu, tai jo, tai gali... ten tokie ir skrenda šitai, ta prasme. Nu, nežinau, aš taip pasme, kiek aš esu savo aplinkoje susidūręs, kiek mano... A, Bielka vėl su Sapre susimėtė? Tokį, žinai, nu, čia jūs, tipo, ten pribaltai, jie žiūri išaukti mūsų. Pala, pala, ar jie ne 20 kartų išsiskyrė, dabar vėl susimėtė? Ktuna. Sutarė Uluocas, Ulmanis ir Smetona, pasiek mes matėm išvą, dabar žinom, kuo tai tikriausiai baigsis, bet gelbėjom savo žmonių gyvybės. Pasekmės, 10 tūkstančių sistemiškai žudyti, 100 tūkstančių ištremti valstybė kupuojama, įvedama vienos partijos valdžia, konstitucija sunaikinama, įvedama Maskvos švietimo sistema ir taip toliau. Okay, čia, okay. Didelė dalis tų, kas liko, jame ginklus rankas kovojo against all odds. Skvies, ką Aleksą padiskutuot, aš neturiu jo kontakto, tu taip ir nesakėjai klausimų, kurį aš tave uždaviau jo, bet mano Discordas visiems prieinamas, Aleksas bet kada gali prisijungti, streaminu galim sutarti bet kada laiką, kokį jis tik nori temą galim šnekėti, bet aš neturiu jo kontaktų jokių tai. Kaip, jie taip yra čia didžioji Rusija, žinai. Jo, aš nežinau, aš šiaip mažai ką kviečiu ir gal reiktų daugiau kažkaip mėginti, bet mano Discordas yra atviras.
kažkas turi ką pasakyti, arba kažkas nesutinka ar prieštarauja, visą laiką gali prisijungti. Čia tame visą laiką. Discordas yra atviras, aš gal tokiu principu labiau. Tipo, ne tai, kad aš milijoną laiškų siūsiu žmonėms, kurie nežino, kas aš esu, kad tipo, ateik debating mane, tiesiog aš dedu react contentą, kuriuose aš prieštarauju, aš išsakau poziciją savo ir va. Yra kažkur konfliktas, prisijungia. Atviras Discordas. Čia yra jūs ten kažkokie pribaltai, karočiui, jūs nu, mažiukai. Jis čia mažiukai, jis čia... Bet taip ir yra, iš visų, iš pagal populiaciją, pagal žemės teritoriją, pagal galę, pagal tai, kad čia net nėra banko. Nešnekam apie centrinį banką Lietuvoj. Čia net nėra komercinio banko lietuviško. Bet mes kaip, esam... jeigu mes kapitalistiniai gyvenam, tai didelis skirtumas. Eurozonoje esam ir... Taip, galim keliauti nu, į Italiją be pasų, skaityk, nu, tipo... Ne, tai ir šiaip ir bankinė sistema visą mūsų, nu... Aš turiu minį, žiūrėk, ta prasme... Jie tiesiog žiūri į mus nepagarbiai iš aukšto ir kaip į nelygyvertį. Visą teisės man nėra dėl ko ginčiasi. Nu, matai, daug žmonių atėjo ir ginčios, tai. Nes kai kurie žmonės nepritarė, tai. Prašai. Bet ne visi, tu sutiktum greičiausiai 70 milijonų, kurie va žiūri taip, kaip tu sakai. Kas yra blogai labai. Taip. Bet tas pats kitas pusės 70 sakys, žinai, buvau Vilniui, man patiko. Arba nebuvau, bet Litovcius... Ne, tai aš negeneralizuoju, kad visi yra tokie, tikrai. Nu, jis negali būti, netgi bet, taip žiūrėk, logiškai, tai, tarp, ne? Aš, pažiūrėjau, žinai, manau, kad ir kai kurie, tarkim, ten vakarų, tarkim, ten vokiečiai žiūri į mus iš aukšto, nes taip jie labiau... Nu, realiai mes, kadangi mes neturim tų, ką aš minėjau, basicų, neturim to fundamental suvokimo, kas tai yra, tas įstatymų viršinybės paremta, nu... santvarką, tarkim. Ir čia mes dabar susidurėm su tokiu, nu, aš neskau, kad visi žmonės, bet aš kalbu apie tą, nu, tu kalbė apie tavo santvarką. Kaip tu susitarsi su šalim, kuriai pochų įstatymai sutartis ir tai, nu, negali tartis, nu ir viskas. Bet Aleks, čia kaip Airidas tą artikuliuoja maždaug, nu, Rusija yra kaip Marozas, tada Aleksas, nu, bet yra ir gerų rusų, ir jie dabar kalba apie pavienių žmonės, individus, o ne santvarką, kuri nesiremia įstatymais. Ir nesusišnekėšia, nes jo, nuoseklumo tokio ten nėra ir Airidas, aišku, nepatyrės tokiai šnekėti ir tuos jų argumentus turbūt pirmą kartą girdi. Ten išsivystė kaip šalis, bet jie mums nekelia grėsmės šiai dieną jokios visiškai. Žinai, nu, nulis šansų, kad vokiečiai mūsų užpulsus, ar ten... Mūsų ginklų. Jo. Banko fun fact, čia Rusijoje mėtmo propaganda, kuri buvo rodyta per TV laidas ir internete. 1.20 gatvės interviu buvo kelis kartus paminėta, jie savo banko neturi, net Rusijos rusai išmokinti. Jo, praškai viskas, ką Aleksas sako, yra naudojama kaip rusiškos, nu, to rusiško, rusiška argumentacija. Techniškai, visi šitie argumentai. Tai nebūtinai tu vatnikas iš karto ar panašiai, bet ir Lietuvoje daug tos žmonių tos argumentus turi, kurie ten išgirsta iš kažkur ir panašiai, nemasto geriau. Tai yra tie bazinių lygių naudojami grinai žmonėms mulkint, kurie nesigaudo. Bet jo, čia praškai visi tie argumentai yra naudojami vatnikų ir su to tikru vatniku, kur aš nekėjau, kur save taip vadino Discord'e, kur yra ir aš sakiau, ten Saulius Gintautas, jie visi naudoja tos pačius iš esmės argumentus. Nu, gal Saulius Gintautus biškai iš kitos pusės tenėjo, bet jo, jie visi realiai tą patį sako visose debatose užsienį Amerikoje visur, tą patys argumentai. Amerika irgi bloga, ten visi tie argumentai. O rusai, tai labai daug šansų, kad kažkas vyks ir jie mums kelia grėsmį ir sako tai, kad jūs čia biškai nusiraminkit. Tai klausimas, tu manai, kad Putinas žudikas? Taip. Ar tu manai, kad Zelenskis žudikas? Nu, žiūrėk, jeigu aš manau, kad jisai, žiūrėk, pirmas dalykas, jisai ginas, tiesiog čia esminis dalykas. Gerai, bet čia ne nemanau, nes jisai tiesiog, jeigu jisai nesiūstų karių, tai daugiau žmonių, tik mirtų, būtų išprievartauti ir žūtų dar daugiau žmonių. Būtų jau žuvę ir būtų tiesiog daugiau aukų buvę, jeigu jis būtų nesiginęs, tai žinai, ar ką žinau... Kas ginasi, nu... Tai ką dabar daryti geriausia tada, Airidai, tavo nuomonė, užbaigiant šitą visiškai, sakykime, ne mūsų topiką, ne, šnekam tą patį, ką šnekėtume, žinai, bare ar pabe, žinai, taip ir noriu, čia jaučiu komentarai visokiausia pasipylę, aš jau matau, kad čia daug rašo, bet užbaigiant šitą, jeigu tu dabar būtum pozicijoj, kad galėtum suburti lasdelę, ir... Vat kas turėtų atsitikti? Ar
karas toliau vyksta. Ne, tai aš karas, karas, aš tai nesu už karą. Karas turi omeny, kad žmonės nebešaudo vien kitą, ne, nebežudo, ne? Atsitraukė linijos, kur buvo iki 2014 metų. Aha. Ir... Bet šitas vedėjas kažkaip anksčiau kažkaip tvarkingesnis atrodė, ne, man tai ne. Aš žiūrėjau taigi laidas, kur ten tą paną pravirgdė, pasirodė kaip Marozas, tupas Marozas ir viskas. Ten jau buvo labai aišku, kad nei masto, nei duoda šnekėti. Tiesiog pasikečia svečius ir duoda jam šnekėti. Bet kur jisai pat šneka, iškart pasirodo, kad debilas čia ir viskas. Ir apsitūrėm sieną nuo Rusijos ir tegul jie ten išsisprendžia patys savo reikalus. O jeigu tie žmonės, kurie yra būtent toj vietoj, per kur ta linija yra norima nubriežta linija, jeigu tie žmonės, kurie ten gyvena, ukrainiečiai, su ukrainiečiu pasportu, iš tiesų, sako, mes norim būti labiau prie rusų. Dėl visokiausių, nesvarbu ten, nuideologinti ar ne, jų sprendimas, kad mes labiau norim būti su Rusija, nei su Ukraina ar su... Aleksai, ką darytum, jeigu dabar rytoj Žemaitija, pavyzdžiui, su Lėkštučiu prieš akį, pasakytum, mes norim būti prie rusų. Ką darytum? Potencialiai Europą, ne? Tai aš nemanau, ar dabar artimiausiu metu normalus referendumas gali ten nevykti kažkoksai, tai jeigu, nežinau, ten padaryti normalų referendumą kažkokį tais, o ne... Bet sakykime, jeigu yra taip, kad balsuoja tenai 51% norim būti su Rusija, 59% norim... Aš manau, kad 51% neužtenka, ne, tokiem, antroje, ten turi būti 75, antroje, nu bet... Nu gal. Galbūt. Nežinau, tai aš pirmas laikas, aš nežinau, kaip tokie dalykai vyksta, ar yra buvę tokių dalykų. Nes aš žinau ukrainiečių, kurie būtent yra iš tos zonos, kurie nemėgsta Putino, bet kurie lygiai taip pat, real sako Ukrainie, kad daug žmonių norėtų būti labiau artimesni Rusijai, nes ten yra artimųjų daug, vien su kitų draugų. Jie gali išvaryti Rusiją. Ir jie galėjo išvaryti Rusiją. Jeigu jie nori būti artimesnį Rusiją, jeigu nori Žemaitis, Lėkštutis, koks būtų artimesnį Rusiją, jūs galite išvaryti Rusiją. Niekas tau neduoda teisės teritoriją atsikirpti iš šalies. Tu esi tada sukilėlis ir valstybė su savo armijos pagalba gali viskai tave malšinti, nes valstybinis vientisumas, sienos pripažintos, valstybė sukurta. Tai, kad tau patinka kažkokia kitokia santvarka, nereiškia, kad tu gali dabar atsirėžti savo žemės ir paskelbti nepriklausomybę. Tuo labiau nereiškia, kad tu gali tada sakyti, Rusija, ateikit, mum padėkit, ir tada, kad jie siūstų ginklus ir savo karius, ir kad atplėštų per prievartą. Būtent, ne. Tokioje santvarkoje ir nenorim gyventi. Jeigu Aleksas norėtų tokioje santvarkoje gyventi, tada visas pasaulis chaose. Tada jo, kas stipresnis, tas turi žemės. Tada mes grįžtam 1000 metų atgal, ten mongolai visus raipina, kas su armijom paims teritorijas, tokiam pasauliu mes norim gyventi. Ne, todėl mes ir kūrėm tą vat, pasaulį dabar vat, geresnį statymų viršinybės pasaulį. Ne, yra teritorijos, jos pripažintos, okei. Okay. Tu negali tiesiog pažeisti teritorijos, ką padarė Rusai. O jeigu tu pažįsti ukrainiečių ar dar kažką, kurie nori labiau, jie gali išvažiuoti. Ir kai karas, pavyzdžiui, baigtus ir jie prarastų tą, nu, pavyzdžiui, ukrainiečiai atsikovotų atgal teritoriją, jūs galite išvažiuoti. Jūs galite išvažiuoti į savo mylimą Rusiją, kur norit galite važiuoti. Bet jo. Daug vien su kitu. Kai kuriem verslai bendradarbiavo vien su kitu daugiau nei su Europos valstybėm. Nu jo, bet čia žinai, tu žinai žmogų, tai nereiškia, kad taip yra ten dauguma. Nu, aš pažiūrėjau, sakau, pas mūsų šeimoje gyveno pabėgėlės virš Donbasos srities, tai nu, jos tai iki karo gal vienaip mąstė, bet... Kad ta pana buvo reto tupumo ir kaip apsiverkė dėl nieko vykti mentality, jin, kiek prisimenu, buvo su mental issues ir tai, kai jinai apsiverkė, nepadaro jos tupą. Tu gali sakyti, gal jautri buvo, kas jin tikrai buvo jautri, bet tai nepadaro jos reto tupumo, nes tai yra skirtingi dalykai. Ką kita vertus, Aleksas parodė, tai ypatinga nejautrumą ir tupumą. Vat tame yra esmė. Tai Aleksas ten pasirodė kaip tupas, jinai gal pasirodė kaip per jautri, nes jinai ten, man atrodo, labai aišku buvo, kad dylina ir su traumom ir dėl to pas terapeutus vaikštų ir viską. Tada Aleksas parodė, kad jis visiškai nemoka bendrauti su žmogum, kuris dylina su problemom ir tada parodė savo tupumą iki tokio lygio, kad horoskopai ir tas pas kas terapija. Kad, nu, čia, jo, tai ne, skirtingi dalykai. Bet po karo tai pasikeitė nuomonė visiškai jau ir jos dabar... Visiškai ten, nu, nieko bendro nenori su Rusija turėti, žinai, tai nežinau, aš suprantu tavo klausimus, bet man čia viskas labai aišku yra. Aš jau čia nežiūrėsiu su Čmilyte dabar, nes čia actually visai įdomus reaktas gaunas, tai čia dar pažiūrėsiu kažkiek. Kad, žinai, tiesiog
Aš nežinau, sakau, ar yra buvę atveju, kai referendumų žmonės normaliai prisijungia prie kitos šalies, taip pasme, ar ten yra buvę, kai nepriklausomybė paskelbė, ar ten tam tikros teritorijos, ar ten... Greičiausiai tai referendumas tik tai duoda, žinai, žinia, žinot, kokia situacija yra, kas kaip galvoja, bet kad iš karto imti ir brėžti ten linijas, aišku, čia neužtenka. Žinai, 94 buvo pasirašyti susitarimai dėl tų sienų ir buvo, turėtų jų laikytis, pasme, ten, ar 94, ar kada ten, kad Ukraina sako atominių. Fun fact, Rusijos valdžia visiškai nepripažįsta self-determination teisės, padaro 5 minučių išimtis per savo karinius išvadavimus, bet tai daug kartų ir pas Putinas, aš nelabai supratau, ką čia turiu omeny. Kaip tas Alex trigerina nulis faktorių argumentų, tiesiog klausinėja klausimus, kurie yra absoliučiai logic fallacy ir tiesiog stumia pašnekovą atsakinėti taip, kaip jam reikia. Nu jo, bet reikia žinoti, kaip adresuoti tas just asking questions, tas senasis jacking off, just asking questions, realiai tokia ta strategija, tai tai irgi reikia žinoti, kad žmonės tiesiog klausinėja klausimus. Ir dažniausiai už tų klausimų maskuoja teiginius. Dabar Aleksas, kažin ar maskuoja teiginius, man atrodo, jis tiesiog actually tupas. Tiesiog jis nežino tų dalykų ir jam gal nuo širdžiai kyla tie klausimai, nes jam atrodo, nu, kad čia visur viskas nesąmonė, visi yra blogi, visi tą patį daro, bet jis nieko nežino, nieko nesigilina. Ir jis, kai bendrauja, kadangi jis nieko nežino, jis negali kažkaip argumentuoti savo pozicijos ar challenging kito poziciją, todėl jis klausinėja klausimus, už kurių techniškai yra teiginiai. Ir kaip, pavyzdžiui, jisai, vat kalbėjo anksčiau, vat pavyzdys, vat buvo kalbėjo anksčiau ten žodžio laisvė, tarkim. O tai ten gali podcast daryti, o tai geriau, kad bankai valdyti, o tai dabar ką jis nori pasakyti, tai kad visur yra šūdas, visur nėra jokių teisių, visur yra tas pats šūdas. Ką jis nori pasakyti, bet jis to nepasako, todėl jis klausia klausimus, klausimų formą. Tas. Bet tai ten irgi taip yra, ne? O tai ten irgi negali pasakyti, o tai tu ten ką gali pasakyti, a tai geriau, kai bankai valdo. Čia nėra, joks atsakymas nieko neduos Aleksui, nes čia yra techniškai teiginiai tokie, dėl Alekso tupumo ir neišmanimo. Ginklų perduoda Rusijai, o Rusija gerbia tas sienas, kokias apsibrėžia tenais, ten, su Krymu, su viskuo, tai... O jeigu tada taip pat lygiai... Ne, oi ne, aš nesutinku. Manau, kad jis čia puikiai žino, ką jis daro, šitas metodas yra tiesiog manipuliacija, ir Arvydas nėra pakankamai pasiruošęs, kad jį prigautų už uodegos. Jau ką, man atrodo, Aleksui negalima priskirti malice šitam. Kaip ten tas yra, nekredituok, do not credit something to malice when you can credit it to stupidity, kažkas ten tokio ir kažkas toks pasakymas. Čia yra akivaizdus neišmanimas, o ne kažkoks planas ar manipuliacija, Aleksas netoks protingas. Einami, jeigu jau susitarimus, ta kad NATO nejudint savo karių arčiau Rusijos. Iš Rusijos perspektyvos, kai NATO pajudina į Lietuvą karius, tai rusam yra NATO ar tie arčiau Lietuvos. Bet žinai, kas Lietuvoje tai parduoda, kaip tai bus gynyba nuo potencialaus priešo Rusijos, ne? Kuris įrodė, kad jis yra priešas. Ir, žiūrėk, tai pasme yra... Lietuvoje koks priešas įrodė? Rusija. Tai mūsų okupavė buvo 100 metų ir po to vėl okupavė buvo ir po to vėl... Nu, bet ar čia tai... dar bus kitas žmogus? Su Misiūnu? Pala. A ne, čia tik... Ką čia parašai? Su Misiūnu antroji podcasto dalyje. Ai, bet čia tik pirma dalis yra tik su juo. Dėl to, kad vokiečiai pirmą okupavo, ne? Nu, bet, nu, ta pasme, tai jie galėjo tai, mūsų o palikti. O tai geriau, kad Hitleris būtų čia įvažiavęs tai į Memelį, geriau... mūsų Klaipėda turėtų būti gine. Jis kiša rusišką naratyvą klausimų formą, neskaičiu, kad neišmano, tu nieko nesupratai, ką pasakiau, aš sorry, tingiu aiškinti. Neišmano tų dalykų, kuriuos ir kišo, nes jis neišmano, kaip bankai valdo, kas yra propaganda, jis neišmano šitų dalykų, jis neišmano konkrečių dalykų, jis to neišmano, todėl jis patikėjo nesąmonėm ir todėl dabar iš tų nesąmonių susidaręs pasaulėžiūrą dabar uždavinė klausimus, to neišmano. Tai geriau, kad mes... Hitleris sakytų, Klaipėda ne Lietuvos. Čia iš vis Memelis ir čia... Tai šiai Klaipėda, ne, Klaipėda niekada nebuvo be Lietuvos. No. Čia tikrai, nu, ganėtinai nesenas dalykas. Bet... Jo. Tai, žiūrėk, tai jie galėjo mus palikti laisvus. Tai taip ir padarė. Nu, ne, tai jokauji. Tai po kiek laiko, bet čia neįvyksta per dieną. Okei, karas baigęs vakar, ne, tai, žiūrėk, visi tai, dabar... Taigi politiškai kiek ten žmonių susijusi, ne? Yra. Ne, tai pasme, tai, žiūrėk, tai jie mus okupavo ir mes iš jų pabėgom, nes griuvo Sverų sąjungos su mūsų dėka. Tai jie nebūtų mūsų paleidę niekur čia savo norų. Ta pasme, ten nei čia Gorbačiovas, nei kažkas ten mitai yra, tai čia nereikia net kalbėti apie šitą. Bet kodėl tu galvoji, jie
paleido Lietuvą ir nepaleido jie, taip, nes jie griuvo kaip Sovietų sąjunga. Vien dėl to, kad visi susikabino rankutėm ir mes sakom, mes čia žinai... Tau literally davė atsakymą, tu jo net nesiklausai, tau literally griuvo Sovietų sąjunga. Netgi tas jau paneigė tą, kad tu čia klėdi. Čia mūsų? Ne, nugi ne dėl to, ne dėl poro žmonių, kurie prie televizijos bokšto po tankais, jeigu jį žudė daug daugiau žmonių, tūkstančius, šitie, žinai... Ne, tai Sovietų sąjunga griuvo ekonomiškai ir politiškai. Nu. Taip pasme, nu, tai jinai, ir mes prie to prisidėjom. Per tos griūties, taip pasme, tai aišku, kad jie čia galėjo vest kariuomenę, bet taip pasme, nu, tai... Bet tai taip ir padarė, tai okei, okay, tai būkit lietuviai, lietuviais, latviai, latviais, tai viskas, čia ko nebuvo, norėjo, ar viskas... Ne, čia nebuvo jų noras, čia tas, jie tiesiog griuvo, jų griuvo visa sistema, visas... Nu, tai gerai, bet tai pardavė, ne? Tai va, jūs turit Lietuvą, ne, tai tipo jūs lietuviai, jūs turit Čekiją. Laiką, jie visą laiką turėjo tikslų ir norų toliau mus turėti savo... Iš kur tu žinai? Tai... Gal didesnė problema buvo turėti tą Lietuvą. Gal tikrai porą pasodinį į Seimą pasakai... O gal ateivį nusileido ir iš tikro liepė? O gal taip, o tai gal tada pasinomė, kas iš tikro buvo? O ne tiesiog kurk teorijas, kas gal buvo? What the fuck, seni? O gal tavo mama iš tikro yra ne mama, o vyras iš tikro trans, ir gal dėl to tu dabar 20 aikių, gal tavo tėvai buvo broliai, ir dėl to tu dabar trenktas esi, o kam klausinėti tie klausimai, kai tiesiog pasidomėk, nors vienu dalyku, actually pasidomėk, kas buvo, kaip buvo, nu, ir tada gal nekils tokių tupų klausimų, Jesus. Paduokit čia Lietuvą ir vis. Nu, ta pasme, jie visą laiką turėjo čia interesų ir ten daug yra visokiausių ir tarkim su atominėm elektrinėm jį sabotavo. Nu, jie, nu, jo, bet ta pasme, su naujos statyba, pavyzdžiui, buvo daug jų interesų, kad mes to nepadarytume su kariniais visokiais politiniais. Čia bet bandė... va dabar tu... Realiai netgi nieko neišmanant tada, kaip čia, nieko neišmanant ir nieko neišmanusiam gali pasakoti tada... Gerai, okupavo, nes Lietuva Sovietų sąjunga okupavo, nes kodėl? Nu, nes norėjo imperiją savo plėsim, naudinga buvo okei. Okay. Bet vat tada ir matom, kad ta santvarka jų neveikia realiai. Neveikia ir tas komunizmas, neveikia ir ta jų santvarka, ir vat kiek daug spragų buvo. Ir tas Černobylio serialas labai gerai parodo, kiek spragų buvo. Ir tos spragos per ilgą laiką... Jos sugriovė iš vidaus iš esmės Sovietų sąjungą. Ji negalėjo išsilaikyti ir tada išsivadavo šalis, kurios buvo okupuotos tos Sovietų sąjungos. Dabar, ar jie norėjo, jiems naudos nebuvo? Aišku, ne, nieks nenori griūti tiesiog savaime. Bet jie buvo priversti, kadangi jų santvarka neveikė, buvo priversti šiek tiek kažką keisti. Ir tas glasnas judėjimas, tas visas, buvo priversti kažką keisti, nes tas neveikė. Ir niekados neveikė, ir negali veikti tą santvarką. Kadam. Bet tiesiog davai klausėm klausimus ir keliam tiesiog tūkstantį klausimų random, nu bet tai galėjo būti ir taip, nu jo, galėjo būti visi, sakau, ateiviai su lazeriu mintis kontroliuojančių paleisti į Landsbergio galvą ir Landsbergis dėl tos vietų sąjungą sugriovė. Po jo, tikrai gali būti, kaip ir viskas gali būti, bet kam šitas teorijas kelt, kai yra atsakymai, gan gerai dokumentuoti atsakymai. Tu galvoji, Lietuva iš tikro, jeigu tu taip žiūrėtume iš Rusijos perspektyvos, ne, tu turi visą Rusiją, kas viskas aplinko, ne? Jie nori Baltijos jūros labai, jie nori prieigos bet prie... Bet jie turi per Kaliningradą, per jie Kaliningradą ir Karaliaučių. Karaliaučių jie turi tą prieigą ir jie turi ten ginklų pakankamai, kad... Jie neužtenka, jie nori, kad... Matai, apsimeta durniukų ir pušina, aš nemanau, kad jis apsimeta, aš nematau čia jokio nenoširdumo šitam tupume. Aš nematau jokio nenoširdumo. Jis ir išgėrės, ir jis man jau daug kartų yra parodęs per to savo patvaskos, yra tupas tiesiog. Turėti tą lygusią Baltijos jūros prieigą, būtent, kad... O NATO, kaip galvoji, ką nori, ir kai dabar NATO, uždarė, matai, kai dabar uždarė visą, uždarė iš NATO perspektyvos. Ir ką mes tik padarom? Tenka, jie nori, kad turėti... Turi tą... Nori prieigos bet prie... Bet jie turi per Kaliningradą. Bet jie turi priimą prie Baltijos jūros. Toks argumentas. Okay. Per Kaliningradą ir Karaliaučių. Karaliaučių jie turi tą prieigą ir jie turi ten ginklų pakankamai, kad... Jiem neužtenka, jie nori, kad turėti tą lygusią Baltijos jūrą. Airidas pradeda pasakoti tada iš tikrųjų, kad jiems neužtenka vien Kaliningradą turėti, jie nori to prieimą ir plėsti savo imperiją, žinoma. Plus prieigą, būtent, kad... O NATO, kaip galvoji. Iš karto, ką jis sako, pamirštam apie ką kalbam, davai apie NATO, ką galvojam. NATO taigi irgi tas pats. Nu, ir čia padrikos mintis ant to pačio šūdo. Neleisi jokį klausimą atsakyti. Kels tūkstantį klausimų ir neleidžia atsakyti, nes jam kyla mintis ir iš karto dirailina tą goalpostą pamūvina. Ir nieko konstruktyvaus nieko nesigauna su tokiu pripisusiu kaip Aleksas šnekėti. Čia yra holy fuck.
Oh, God. Jo, kurias teritorijas NATO okupavo? Aneksino prie savęs. Pasakyk, kokia yra NATO teritorija, prie kurios galėtum aneksinti, Aleksai? Kodėl NATO susikūrė, Aleksai? Taip, nieko nežino, apie nieką. Ką nori ir kai dabar, NATO, uždarė, yra, matai, kai dabar uždarė visą, uždarė iš NATO perspektyvos, ane, visą, visą Baltijos jūrą su Suomija ir panašiai. Pasirašyti. NATO yra daug šalių, kurios savo norų jungiasi į bloką. Nes o kaip nesijungti, nes neturi savo military, neturi savo... Nu, nu taip, ir sovietai visus okupuoja ir tada susikuriam davai kolektyvinį gynybą, kad gintis nuo teroristo sovieto, kuris negali nustoti pult šalių. Nu, Aleksai. Nu neturi, neturi pakankamai didelės. Tai jeigu be NATO, tai tikrai mažiau Lietuvo be NATO būtų žymiai... Tai taip. Neturi didelio stogo, ne? Bet žiūrėk, ar mes turim planų kažką užpulti? Nes NATO, ta prasme... Nu, užpulti tai nebūtinai už... O NATO ar turi, ar ne, kaip manai? Ne. Netgi tas dalykas klausimo forma, jis actually nieko nežino, jis tiesiog klausinėja ir viskas, jis actually retardas. O iš Rusijos perspektyvos, jeigu NATO vis arčiau artėja prie Rusijos linijos, tu vat sėdi Rusijos. Netgi čia nėra teisinga, čia senas Putino, tas prorusiškas propagandistų talking pointas, Putinas pats jį paneigė, kad užpuolė Ukrainą ne dėl expansiono NATO. Net... Ir tu galvoji, okay, šiais metais NATO čia... Varšas fucking Airidas, eik tu, na. Ir dar tikrai, aš neištverčiau čia. Aš turiu patirties, kalbant bent jau su tokiais dalbajomis. Aš nežinau, ar Airidas turi patirties. Jis tiesiog, what the fuck is happening, blėt, tas tai varšas. Arčiau, kitais metais dar arčiau, tas kitais metais jau Ukraina. Tu sėdi Rusijai ir galvoji, nu pizdu, aš nieko ne... O, ir tu galvoji, tikrai, jau NATO nėra tokių žmonių, kurie ne, nori agresijos. Esminis dalykas, kad šalis bėgo nuo Rusijos ir jungiasi prie NATO, kad turėtų apsaugą nuo Rusijos. O tai čia nėra, kad NATO plečiasi ir tiesiog šalis bijo Rusijos ir žino, ką jie negali padaryti, todėl jie nori, sako, mes norim... Gerai, dabar žmonės NATO. Aš suprantu, jo, žmonių šito mąstymo. Tai aš suprantu, dėl ko... Bet tu sėdi NATO, arba plamai, tu vat įsivaizduoji kažkaip, tu NATO įsivaizduoji, aš įsivaizduoju, nieks iki galo, nežinom, kas tas, žinai, NATO. Pala, atsisukam šitą biškį, čia tiesiog, Aleksas pripisęs, įjungiam savo visas galias smegenų, viską, ką turim savo galvo, įjungiam visas pajėgas. Žmonių šito mąstymo, tai aš suprantu dėl ko, bet tu sėdi NATO, arba plamai, tu vat įsivaizduoji kažkaip, tu NATO įsivaizduoji, aš įsivaizduoju, nieks iki galo, nežinom, kas tas, žinai, NATO. Tiesiog čia yra geriausias. Tu sėdi NATO, aš sėdžiu, aš įsivaizduoju NATO kaip valti plaukiančią, tu gal kitaip, bet tiek šiandien nežino, kas tas NATO. Gerai. Bet, o tai pagooglink bent jau, kas yra NATO, tiesiog. Nu, bent biški savo, kad bent vieną reiką, what is NATO, tiesiog įvedam. North Atlantic Treaty Organization, also called the North Atlantic Alliance, is an intergovernmental military alliance of 32 member states. Tai alijansas. Tai nėra, kad tu sėdi NATO, aš įsivaizduoju vienaip, tu kitaip. Ne, tai yra labai konkretus dalykas. Šalių organizacija, alijansas. Koks jų tikslas? Literally 2 sekundės. 2 sekundės. Ir tu žinai, kas tas NATO yra. Mes žinom, kas NATO yra. Aleksai, jeigu tu nežinai, kas yra NATO, tai gal nebekel klausimų, kas yra NATO iš tikrųjų. O paskaityk 5 minutės skirk. Informuok biškį. Jesus Christ. Ir panašiai, bet tu taip žinodamas žmonės, žinodamas psichologiją, darydamas podcastus, visą kitą, klausydamas podcastų, knygas skaitydamas, tu galvoji, NATO visi sėdi tokie, žinai, ir meldžias ten, blei. Mes čia tik ginamės. Tai dabar mes nėra agresorių. Ką jis čia pasakė? Tu taip žinodamas žmonės, žinodamas psichologiją, darydamas podcastus, visą kitą, klausydamas podcastų, knygas skaitydamas, tu galvoji, NATO visi sėdi tokie, žinai, ir meldžias ten, blei. Mes čia tik ginamės.
Tai dabar nu, nėra agresorių, kaip NATO, žmonių. Na, tai yra gynybinis alijansas. Nu jo, ne. Bet... Jo, ir... Ir ką tas žmogus padarys? Tas žmogus, kuris agresyviai nusiteikęs, jis dabar ateis į NATO pastatą ar valtį, kas yra NATO pagal tai, ir apskaitys, davai puolam dabar. Ir visi sakys, jė, davai puolam. Ką? Kaip, kas jo galvoja yra NATO? Man dabar įdomu iš tikrųjų, kas jo galvoja yra NATO, blėt. Kaip jis įsivaizduoja NATO? Jis nesuprantat, kas vyksta. O kaip tu manai žmonės, jo? Ir tai laikykas, laikykas sėdė. Ak, tu na. Kaip jį parduoda, kaip gynybinė. Bet jis ir nėra teritorijų užėmęs kažkokiu, tai pas mes ten yra... Nu, bet jeigu dabar siunčia karius į Lietuvą, visokius... Airidai, gerai. Čia Airidas manęs negirdi, bet žiūrėkit. Aš limituotą patirtį turiu kalbant su šitokiais psichais, gerai? Tai kai tokioje situacijoje atsirandat, kur jau net nebežinot, apie ką jūs kalbat iš tikrųjų. Jūs jau nebežinot, kurioj fucking planetoje randatės, bet gerai. Reikia mėginti, grįžti, atsitraukti iki visiškų basicų. Gerai. Kalbat apie NATO čia, ar jie puolė ir dabar... Pas mes ten yra... Nu, bet jeigu dabar siunčia karius į Lietuvą, visokius vokiečius, kaip čia nėra? Kai tavęs klausinėja tokių, gerai, pala. Kas yra NATO? Actually, atsakykim, kas yra NATO? Kai tu nustatai basicus, tą pagrindą pakloji, gerai, tai yra gynybinis alijansas, turi pritarti daugam, turi sutarti, kas yra, pasiaiškinamos biškai, basicus suėdam. Tada vėliau, kai mes su basicais sutarėm, žodžio apibrėžimus suderinam, tada, kai mes jau turim bendrą backgroundą, kai tu sakai, ten NATO nuspręs kažkoks žmogus agresyvus pult kažką. Gerai, pala, mes jau nustatėm ir mes sutarėm, kad yra gynybinis alijansas. Mes nustatėm, kad tokia santvarka, kokia valdo ten, kad negali vienas žmogus nuspręs kažką pult ir panašiai. Tai ne taip jau formuok sakinį. Ir tu tada gali gražint, bišk mėgin žmogų priversti prie to bendro nustatyto jūsų apibrėžimo ar panašiai. Bet kai to nėra, kai jisai davė apibrėžimą, nieks nežino, kas tas NATO yra, tu dabar ir tada kelia klausimą, čia atsiunčia vokiečių, kurius ir kaip galim sakyti, kad nepuola. Mes net neturim už ko kabintis, jis net negalima kaip, nu, todėl debatuose visokiuose dažnai ir yra ta gera praktika išsiaiškinti žodžių apibrėžimus. Ką reiškia tikėjimas, ką reiškia pasitikėjimas. Jeigu mes net to nepraeinam, mes nesusišnekėsim niekaip, debatas nebus produktyvus. Tai jo, kai mes net nežinom, kas yra NATO, ir Airidas greičiausiai žino, kas yra NATO, bet čia, nu, jam čia netikėtina yra užduotis, ir jie net nesutarė gerai, kas yra NATO iš tikrųjų. Mes galim išsiaiškinti, kas yra. Mums nereikia klausimų kelt. Mes galim išsiaiškinti, kas yra NATO. Jeigu net to nėra, dabar kalbėti apie NATO veikimo principus, čia tiesiog worthless dabar bus. Toks šioks toks teritorijos užėmimas. Mes kviečiam juos, sakom, davai, tipo, jūs... Tai gal durni? Kodėl? Nu, aš nežinau. Tarsi, mūsų kariai važiuoja irgi į misijas kažkokias, į Afganistaną, į kitur, į taikos palaikymo misijas. Mūsų kariai ir Kosove tam pačiam buvo ir... Nu gerai, Malija. Bet o ką tu manai apie žinodamą žmonių psichologiją? Kad tu galvoji, kad NATO vis yra gera širdžiai ir vis yra ne, tik bet... apsigint nuo rusų ir rusus blogėtis. Nu, bet kol žinai, kol nėra kažkokio įrodymo. Jo, bet yra parašytos nuostatos, taip? Kas yra NATO, alijanso nuostatos, įstatymai tie, kaip jim veikia, kada, kaip veikia. Tai yra teisinės viršinybės pasaulis, vakarieškas pasaulis, kur tu gali pažiūrėti, kaip veikia. Yra tie visi artikalai išrašyti. Ir tą sutartį pasirašai iš esmės, kaip su kitom šalim pasirašot sutartį. Ir visi paklūsat sutarčiai, kuriai pasirašot. That's the point, Aleksai. Įdomu, kad NATO vat, užėmė kažkokią teritoriją ir užpolę. Buvo bombardavęs serbus, kurie vykdė genocidą, by the way, ta prasme... Nu, tai buvo. Jo, kurie vykdė genocidą ir kurį neigė iki pat dabar. Nu. Kas dar buvo iš NATO, aš nesu apsišvėlęs tai gerai to temai, bet... Nu, tai bet dabar, ar galim laikyti, kad NATO daro proxy karą Ukrainai? Lygiai taip ne. Pat? Nope. Negalim. Aš tik grįžtai, nu ne, nes ta prasme, kam... kam jiem ten tas karas, ta prasme, jie tiesiog... Nu... Dėl daug visokių priežasčių, kam? Dėl pinigų, dėl... Nes techniškai NATO visai naudingas yra tas, taip, true, bet rusai užpuolė. Net jeigu, gerai, net jeigu tu būtum, gerai, mes dabar visi vatnikai esam, visi rusiškai gerai, NATO išprovokavo mus pult Ukrainą, tai jūs daunai esat tada. Jūs esat daunai, kad leidot
NATO išprovokuoti jūs, kad pultumėt į karą, kuriame tada, jūs tada daunai esat. Jums turėtų būti gėda, tada jūs esat debilai. Bet čia, aišku, tragedija. Net pats Putinas paneigė šitą, by the way. Pats Putinas paneigė šitą, tai jeigu jau informacijos šaltinius renkamės. NATO vis tiek dirbos, pas mus atsirado iš kažkur Rain Metal. Man tai kodėl tu dar rašai, man tai? Aš tau uždaviau klausimą, kurį tu neatsakėjai. Aš paneigiu viską, ką tu prieš tai kliedėjai, ir dabar tu toliau rašai savo kliedesius, tai tau tiesiog tai mauta dėti ir viskas? Rusija norėjo prisijungti prie NATO. Ne, nenorėjo, seni. Tai, kad pasakė, jo, mes norim prisijungti prie NATO. NATO sukurtas, kad nuo jūsų ginti, seni. Ne, jūs nenorit prisijungti prie NATO. Jūs galite pareikšti daug ką, bet aišku, jūs neprims, kai sukurtas NATO, kad nuo jūsų gintis. Bet jo, prašau, nustok rašyti, nes aš tavo šūdų jau net nebenoriu. Kompanija, nes viską paneigiu, užduodu klausimą, atsakymo nėra, argumentų toliau nėra, tiesiog praeina 10 minučių ir toliau savo vėmalą išvėmė tiesiog. Dėl to, kad mums reikia dabar turėti savo kažką pramonę, mes pamatėm, kad mes neturim čia savo... Čia ne savo pramonę, čia amerikiečių bet, didžiulė trilijoninė ten kompanija. Ne, čia štai mautins ir viskas šiuo. Esminis dalykas, kad tau reikia turėti savo užtikrinimą, tarkim, amunicijos, viską kuo arčiau savęs. Tai tu turi turėti prie pat savęs viską. Ir čia yra esminis dalykas, kad nes, tarkim, su pandemija buvo geras rodymas, kai pamatėm, mes, o čia kam tas žemės ūkis, kam čia kažkas, žinai, ir viskai visi šitą darės vienas. O ne apie pandemiją, aš nekėsiu su Aleksu. O mes savo turim čia kažką dabar, bet to, ko reikia, ir neturim. Ir tada prasidėjo ten, Lenkai dabar nebepraleidžia, žinai, tai jo nepraleidžia. Tai buvo parodymas, kad mums reikia turėti savo va čia vietoj, ten dronų, savo amunicijos gamyklą, šaudmenis, viską savo turėti, kuo daugiau čia vietoj reikia. Tai nes karo atveju gali sutrikti tiekimas. Tarkim, prarandam koridorių su Valku, prarandam kažkokį būdų, tarkim, ten iš Baltijos jūros kelią ir tada nebeturim tiekimo jokio, žinai, tai... Tarkim, manai, pagal tai, ar Lietuva pagal savo galimybės galėtų išsilaikyti save? Nesvarbu, ar ten pandemija, ar karas, ar kažkas, vat uždaro Lietuvą taifą ir ar mes ten 2 milijonai su centu, ar galim savo banką atsidaryti, savo valiutą, savo daržovės auginti, savo mėsą. Galim, bet aš irgi manau, kad galim, bet tai tikrai nebūtų tokia gera kokybė gyvenimo, kokia dabar yra. Nu, net būtų geresnė. Nemanau, nu toks nebe šansų, nes... būtų geresnė. Infliacija ir visa kita ant dolerio, bet jeigu savo valiutą ir taip toliau, jeigu viską... Nu, žinai, mes tada būtų Baltarusija arba Šiaurės Koreja, tai žinai, nu jie irgi išlaiko jums savęs, bet... Tai, nežinau, man tai kažkaip tai atrodo, kad taip mes šiuolaikiniam pasauliu... Tai kad reikia jungti su kažkom, tai nemanai, kad... A, tai su kom geriau jungti, su... Nu, mes tiesiog, matai, mes negalim visko pasigaminti, ten tarkim yra visokie, žinai, ten tie, kaip jie, mikročipai... Aš net neturiu žodžių. Ar jis nesuprato, ką Iridas net mėgino pasakyti, ar ką? Nu, ten užsiauginti savo, taigi viską pats galim ir kokybė būtų geresnė. Nu, nebūtų. Kaip economy of scale veikia, ar tu suvoki bent, ar esi girdėjęs tą. Bet gerai. Praleidžiam visą šitą tada. Gerai, grįžtam prie 5 IQ intelekto, ok. O tai prie komu tada jungtis? Gerai, labai baziškai. Tada jau geriau jungis... Sudarinėk sutartį su tais, kurie nešantažuoja tavęs kiekvieną kartą, kai tu jiem nepritari. Kai nepritari, pavyzdžiui, negrasina, kad mes jum elektrą išjungsim arba išjungė, tada Aleksai, tavo pasaulyje, tada bent jau tada jungis tais, tada nesurusės, o tada su vakarų pasauliu jungis. I guess čia būtų 5 IQ tada paaiškinimas, bet čia pizdėts tiesiog. Paibis ir panašiai ir... Jo, čia Aleksas pramušo dugną visišką haulį. Daug dalykų ten. Bet 99 procentai negali pasigaminti pasaulio valstybę. Nu tai jo, tai aš ir sakau. Bet ne, be mikročipą tai tu gali išgyventi dieną. Ne, tai be obolio, tai gali ir visą gyvenimą. Be mikročipų yra žmonių, kur gyvena ir ta prasme ir gerai gyvena. Nu, bet mes tada, žinai, būsim tiesiog kažkai agrarinė valstybė viduramžių ir ką, žinau, ar tai bus gerai. Gal ir dėl, ta prasme, daug gerų protų čia yra, ne? Nu, tai taip, bet jie sakai, kad mes susikursim savo pramonę, savo tam, technologijas. Ne, būtinai visur reikia visur įkišti savo nagus, bet man atrodo, kad tokie dalykai kaip maistas ir panašiai yra svarbiausia. Nu, tai Šiaurės Korėja irgi yra gerų protų, bet ką jie pasigamina ten dabar? Nu, tai pagamina to, ko reikia, visokių ten sprogmenų, visokių narkotikų ir panašiai ir po visas. Nu, ir viskas. Ir...
Aš žmonės ten, žinai... Bet tai žinai, ką perka, žinai, tu irgi tą turi žiūrėti, ką perka iš užsienio, žinai, iš Šiaurės Korėjos tu nenori pirkti obolio, bet tu nori matyti pirkti kilogramus, tai nežinau, visokio amfetamino ar kažko. Nu, nežinau, bet tai nemanau, kad jos tai padaro kaip kažkokia gera valstybė, ar ten išsivyščiusi, žinai, tiesiog ten yra tragedija. Nu, tu buvęs ten? Nu, man nereikia būti, kad ta prasme... Ne, nu, bet vis tiek būtų įdomu, nes yra vienas youtuberis, žinai, ta lietuvė, kuris apsilankė. Tai Mikaitis yra buvęs irgi... Vytautas? Jo. Ja. Buvo čia irgi. Šitoj vietoj dabar, jeigu Arvydas būtų patyręs ir norėtų dabar... Nes šitoj vietoj jau Arvydas turėtų, aš pasiduočiau. Šitoj vietoj, aš jau, man atrodo, būčiau check-outinės. Šitoj vietoj buvęs ten, šitoj vietoj tu laikai tokiu žmogų prie pozicijos. Gerai, aš nebuvęs. Ar tu manai, kad ten gera santvarka pavyzdinė? Actually, prispaudi žmogų prie pozicijos. Nes jis, nu, jis turėtų sakyti ne. Nes jeigu jis sakytų nežinau, nes nebuvau, nu, tu parodi, kad tu daunas totalus esi. Bet tada jis turėtų. Tai bent jau pripažintų, kad okei, tai bloga santvarka. Tai kai tu ten lygini, Šiaurės Korėja, taigi tau užsiaugina viską, čia nesąmonė yra. Bet ne. Bet čia taip darai, kai jau dialogas baigės ir tiesiog nori dunkinti ant žmogaus. Ir kuris apsilankė. Tai Mikaitis yra buvęs irgi. Vytautas? Jo. Jis buvo čia irgi. Yra daug kas buvę, jo. A, jis buvo ten? Jo, man. Bet vėlgi, ten tave nuvedė ten, kur nori nuvesti. Aš suprantu, aprodė taip, kaip jie ir susiekė visur, ne? Yra knygos, kur žmonės pabėgi iš tenais, žinai, aš kolos pasim. Pabėgi iš tenais, žinai, pasakoja dalykus, ten tragedija, kas ten yra. Tai, o jeigu mes užsidarytume, mes būtume Baltarusija dar viena, kur yra realiai, nu, tegau sako, ką nori, bet jinai yra nuo mūsų atsilikus, taip pasme, išsivystymu labai smarkiai. O tai kas lemia išsivystymui labiausiai tavo nuomonė? Ir kas yra išsivystymas, ta prasme, nauji namai skandinaviški? Nu, vienas iš dalykų, keliai, namai, medicina, okei, pas mus medicinos srity daug reikia kur pasitemti dėl tų visų sistemų ligoninių. Bet tai univerai, taip pasme, jų ten, taip pasme, pas jos, man atrodo, gal yra vienas ten univeras neblogas, bet tai, ką aš žinau, medicina. Jo, aš neįsivaizduoju, ką Airidas galvoja šitam pokalbį, kas jo galvoja sukas. Visokie šiaip pasakymai, tarkim, ten sportiniais, moksliniais ir ten, tarkim, ta pati Rusija, rusai, jie ten turi, gal, nežinau, man atrodo, tiek pat Nobelio premijų laimėtojų, kaip kokia Danija, panašiai. Tai čia, nu, žiauriai mažai yra jiems. Jie turi tą mokslininkų, bet čia yra išpūstas reikalas labai, nes nu, pas jos ta sritis yra labai atsilikus irgi. Ten yra aplink Maskvą, Petersburgą, ten yra tų... Bet tai yra ir gerų. Instituto visko, bet jie turi gal ten kiek 30 Nobelio premijų, kažkas tokio, čia kaip kokia Danija gal ten. Jo, bet ir šiaip, kai žmonės dabar, pavyzdžiui, sprendžia, kam duot Nobelio premiją, nesvarbu, ką tu ten sukūręs bus, jeigu mato, kad tavo pasportas Rusijos... Jam net neleidžia dalyvauti dabar sporto renginiuose. Tai čia turėjau minį dar iš tos pusės. Nu, man atrodo, Nobelio tai duotų vis tiek, žinok. Ne, aš nežinau, tiksliai nesu įsigilinęs, bet... Nu, čia žodžiu, bet esminis dalykas, kad mums reikia yra, turim aišku agresorių ir mums reikia turėti tiesiog su kuo... Tai su kuom? Su Europos Sąjungos, su amerikiečiais? Jo. Apraugaut. Nu, mums Amerika yra išsigelbimas. Vokietija Amerika išsigelbimas šiuo metu yra. Nežinau, galim kur kažkokį alijansą ten įsaukti. Kaip ten ta Landsbergio citata? Pala, kaip ten ta Landsbergio citata? NATO yra gyvenimas, Europos Sąjungoje yra geresnis gyvenimas. Jo, fucking sick! Ne? Koks, blėt, geras sakinys? Čia jis tą realiai pasakė, tas išsigelbimas ir panašiai, realiai čia yra tas. Ir, jo, NATO yra tai, kad mes išvis egzistuoti galim, tą saugumą užtikrina, tada Europos Sąjunga užtikrina tos ryšius, kaip čia, kaip išsireikšti, nu, geresnį gyvenimą, nu, į tą viskas sueina. Nuo tiekimo grandinių įvairiausių, nuo paslaugų, nuo freedom of travel ir goods, I guess, prekyba, tarkim. Komija, Latvija, Estija, Lenkija, kas ribojasi su Rusija šalim. Nauja LDK. Nu, kažką tokia, žinai, Ukraina, Lenkija, Lietuva, Latvija, Estija, Somija, kažkokį tai pasienio, ten atskirą dar alijansą kurti, bet vis tiek reikia kartu turėti. O ką būtent manai reikia turėti kartu? Ta prasme, military? Ginklų, nu, kariuomenė, ginkluoti? Bendrus planus kažkokius strateginius, kaip gintis. Nu, bet gerai, bet jeigu tu pradžioj minėjai, mes gyvenam kapitalistiniai valstybė ir viską, ką paminėjai, žiauri gražu, bet dar užmeti tai, kad visi skolos yra. Vieni didelėse, kiti nedidelėse, kiti... Aš nesu skolose, viskas. Checkmate, debunked, durniau.
ten nesvarbu, nuo verslininko iki, iki žmonių, tiesiog visas skolos. Visas pasaulis yra skoloj. A? Visas pasaulis stovi ant skolos, tiesiog, nu... Nu, nes kiekviena žemė, tada šalis sakyt. Yra skoloj to, to pačiu, centriniam bankai, nu ir panašiai. Tai gerai, o tai ką tu manai apie šitą visą reikalą, kad, kad visi, visi gyvena skolose? Tipo, jo, mum va čia viskas klesti, nu aš irgi, jeigu aš Airidu Jankui galiu atprintinti milijoną dolerių, ir aš sakysiu, Airidu Jankui, ar tu gali kažką bent gero su milijonu dolerių padaryti, užaugint medelį, ar ten, blėt, nežinau, sukurt kažką naujo. Jo, jo, kas, o kas visas tas skolas valdo žydai, nes jie bankus kontroliuoja žydai, valdo. Jo, čia tokio lygio, čia tokio lygio. Visą pasaulyje, žiūrėt, kai bankai valdo pasaulį senį, nes jie visus įskolino, dabar visi skoloja ir bankai, viskas. Ir kažką, bet tu man būsi skoloj, bet tai aišku, jeigu aš to paskolinu, tu turi tą galimybę padaryti, ne? Tai aš šiaip, nu, čia čia dėl kapitalistinio pasaulyje, tai kaip tu manai, tas dalykas, kad visi skolos yra, nesvarbu, ar ten turi skolos. Gerai, aš nesu skoloj. Ar turi skolos. Tai kaip tą paaiškinsim, Aleksai. Žinai, už skuterį kokį nors į kreditą pasiėmė, ar turi skolos milijoninės už savo real estate investments, ar turi savo skolos milijoninės už verslų visokių investment, ar šalis turi skolos kitom šalim, ne, skolos. Ir lygiai taip pat Ukraina dabar nu, bus tiesiog... žiauriai dideliai skoloj, ta prasme. Tiesiog skoloj. Tiem vakaram, kuriuos mes sakom, vakarai. Tai ar nemanai, kad čia naujas būdas užkariavimo yra būtent padaryti... Čia iš tikro Varlino lygio pasaulėžiūra. Įdomu, jis Varlino žiūrėjas. Čia jau Varlino lygio pasaulėžiūra. Finansiškai skolingų. Ne, užimti žemės, kaip Putinas, old school dalykais, ne maždaug. Važiuojam, blėt, su kareivis. O labiau, kad užmau tau, žinai, finansinę kilpą ir, ir tu tada, žinai, nes jeigu aš, jeigu aš kiekvienam žmogui paskolinu... Nes Varlinas mano kanalėje yra reakcija, jeigu tau įdomu. 10 eurų, sakykim, Lietuvoj, jie tikrai gali kažką geresnio, kabutėse, sukurt ar padaryt. Ne, tu visi, vieni pasiimt savo, iš ateities, tiesiog, nu, su mintim, kad tu gyvensi gerai. Bet da, kaip dabar, kai jie iš ateities visą laiką ten taip skolini, tada pažiūri į pačią Ameriką, ne, kuri visą šitą reiklą kaip ir, nu, užvirenė, ir tada ten 30 trilijonų. Ir tu, jeigu supranti skaičius, sužinai, kad tūkstančiai yra daug, nu, milijonai daug, nu, bilijonai tikrai daug, nu, trilijonai. Bilijonai. Yra iš vis neįmanomas skaičius. Aš, žinai, aš ekonomikoje nesu šiaip stiprus, aš negaliu čia daug komentuoti. Bet šiaip, ir... žinai, kad visi skolosi. Nu, tai taip, bet tai, ką žinau, tai... Čia realiai yra tas iš karto išsidavimas, ant kiek Aleksas tupas yra. Airidas žino, ko nežino. Tiesiog jis žino, kad aš irgi, aš ekonomiko mano vienas silpniausių brožų. Šitų sričių, aš labai mažai nusimanau. Ten sudėtingas dalykas, kad nusimanyti. Bet Airidas ir iš karto sako, aš gerai nenusimanau ekonomikai. O Aleksui, jisai nežino, kad nežino nieko. Jisai, bet žinai, kad visi skolose ir viskas. Skolos yra blogai, visi skolose, viskas. Čia yra jo mąstymas, viskas. Dabar net nekils klausimų šitą temą. Jam visur kyla klausimų, bet čia tai nekils, nes čia yra viskas aišku. Bankai valdo pasaulį per skolas, viskas paprasta, viskas aišku. Gerai, kaip veikia skolos, kaip veikia centrinis bankas, kokia jo funkcija, kaip veikia ekonomika iš visų šalių. Kodėl skolina žmonės, ar tai yra naudinga, kodėl valstybė skolinasi. Taip, niekur šitų klausimų jam nekyla. Aišku, kad jisai domėtų to, tai čia gyvenimint bus, jis net nežino, kas NATO yra ir net nesidomi, kas yra NATO. Tai bet tų žinių visi skolos užtenka puikiai jo pasaulėžiūrai tiesiog. Ir viskas. And that's it. Čia žmogus, kur nežino nieko ir nenori nieko žinoti, jis jau gali klausinėti daug klausimų ir jam viskas pretty much. Rodė, bet šiaip, žinai, kad visi skolos. Nu, tai taip, bet tai, ką žinau, tai tos skolos, jos, tipo, gražino, tai yra naujos skolos prasideda ir, nu, tiesiog taip veikia kapitalizmas pasaulis, kažkaip tais pasigamina. Nebūtinai per skolą, kažkaip... reikia per produktyvumą, va, va, mes su taim susėdom, sakom, kiek tu turi pinigų sutaupęs, aš turiu tiek, ar tu turi tiek. Okay. Bet žiūrėk, mes tiek bandom... Iš kur tu esi sutaupęs pinigus ir kas tada iš vis pinigai yra? Paaiškink, Aleksai. Kaip tu gali būti sutaupęs pinigus tada? Iš kur tie pinigai atsiranda ir kaip tai veikia? Kur produktą, parduot produktą ir tada iš to pelno daryti dar, ką mes norim daryti, ne? Na, tai... Arba mes galim sakyti, einam Airidai į banką, Svedbanką ir visi bankai čia yra ne Lietuvos, komerciniai, kas ir gėda žopą, ta prasme, nei centrinio banko nėra su litu, tai dar ir komercinių nėra. Okei, tai mes einam į švedišką kokį banką ar latvišką ir sakom, vietoj to, kad mums susimės savo santaupas iš darbo, mes galim nueiti į McDonald's dirbti ir
susitaupyti. Mes tada einam ir sakom, okei, pasiemam paskolą. Ir pis mes ten sudeginam tą paskolą. Ir pusė iš jo sudeginam ant, iš vis ne ant verslo, ant tusovkį kokį nors. Žinai, ne, bet žiūrėk, bet dabar tu vardini dalykus, kas yra ultrakapitalizmas. Va čia visi netgi, tarkim, įranga visa McDonald's ir panašiai, tai jie ant tų dalykų yra pasirytę, žinai, taip pasme, jie yra, nu, kapitalizmas. Pala, ką čia Aleksas mėgino pasakyti? Aš, ką aš šiaip actually mėgino pasakyti? Sakom, okei, tai mes einam į švedišką kokį banką ar latvišką ir sakom, vietoj to, kad mums susimes savo santaupas iš darbo, mes galim nueiti į McDonald's dirbti, susitaupyti. Mes tada einam ir sakom, okei, pasiemam paskolą. Ir pis mes ten sudeginam tą paskolą. Ir pusė iš jo sudeginam ant, iš vis ne ant verslo, ant tusovkį kokį nors. Žinai, ne, bet žiūrėk, bet dabar tu vardinė dalykų. Ką tu tom norėjai pasakyti? Nu, tu gali paskolą pasiimti kaip debilas ir pralošti visko. Ne, tu gali tą daryti. Nu. Tada turėsi atidirbinėti tą paskolą, nu, ir toliau mokėti, jeigu tau jie duos iš vis. Ką jis tom... Ir Smailą nustatė, tarsi pasakė kažką. Ką jis norėjo pasakyti net? Kad valstybė paima paskolą, tiesiog nieko nedaro, tiesiog prageria pratusiną? Čia, tipo, mes taip paskolą simom? Tu nachui. Tikus, kas yra ultrakapitalizmas, va čia visi netgi, tarkim, įranga visa McDonald's ir panašiai, tai jie ant tų dalykų yra pasirytę, žinai, tipo, asme, jie yra, nu, kapitalizmas iš tų skolų, iš visko, jie ir buvo sukurti iš paskolų, tai, nu, čia tiesiog biškai gal netgi paradoksalu yra, tiesiog, nu, vat, mes sėdėm studijai, kurie... Gal norėjau pasakyti, kad tik paskolą gali išleisti ant debiliškų dalykų, bet už algą juk neima nieko debiliško nusipirkti, neina. Viskas realiai iš kapitalistinio pasaulio tų pasiskolinusių šalių pagaminta. Iš Korejos, iš Amerikos, iš... Techniškai jis gali vartojimą tam, man atrodo, kažkokias pasiimti, bet jo, čia neužkraunam Alekso galvos tokiais faktais. Visi Apple, Marshall'ai, Samsung'ai, Canon'ai, nežinau, gal Canon'as, bet Canon'as irgi jo, tai... Nu, bet turiu minyti, tai čia tiesiog, taip, žinai, žmonės pasiskolina, kad galėtų kažką padaryti, kad tau nereikia taupyti visą gyvenimą dabar. Kad tu tiesiog ten susitaupytum man kažkokio verslo, žinai, tai tu tiesiog pasiskolini, nes tu tiki savo idėją verslo, tu pasiskolini tos pinigus, tam, kad tu tiesiog dabar galėtum... Nu, tai skatina inovaciją, progresą daug greičiau, tas konkurencija ir, nu, jo, tas gražioji kapitalizmo pusė. Jeigu kiekvienas dirbantis McDonald'e pagal Aleksą, norėtų įkurti, nu visų pirma, kaip McDonald's atsirado, tada reiktų klausti, kapitalizmas, realiai, tas plėtra ir panašiai. Įsivaizduok, Aleksai, gerai, atsidarai parduotuvikę. Ant savo kampo atsidarai parduotuvikę. Prekiauji kažką gerai ir tu dabar nori plėstis. Tu greičiausiai visą gyvenimą taupysi, kol atidarysi antrą. Nu ir viskas. Tu nesiplėsti, tu niekad, tu negali plėstis. Bet tu gal gali pasiskolinti pinigų, nes tu turi užstatą nu, savo parduotuvykę. Tu žinai, kad tu lengvai galėsi iš pajamų tos antros parduotuvykės padengti paskolą ir ją galų gali vieną dieną išsimokėti, bet tu dabar gali actually antrą sidaryti ir plėstis su paskola, kurią vis padenginėjai. Gera sistema. Jinai kaip tik mums duoda galimybės plėstis, kurialiai McDonald'e dirbant ar savo parduotuvėje prekiaujant, tu to prašai niekad negalėsi padaryti. Tai super. Ne, tai geras dalykas, bet ne, kam apie tai mąstyti net. Jeigu nori, pavyzdžiui, nežinau, researchinti kažkokį naują dalyką, naują technologiją, įdėti, investuoti į kažką, nes visas pasaulis dabar mūsų, visos telefonai, technika, viskas buvo investicijos tiesiog. Ne tai, kad kažkas taupė, turėjo savo santupą, va, investuoju. Tipo, ne, ima paskolas, kad galėtų investuoti tikėti, kai kur žlunga paskolas, startupai, viską. Tai ir duoda galimybę plėstis, inovuoti, konkuruoti paskui. Anyway, nesvarbu, Aleksas. Ta verslo idėja gyvenimas. O visą gyvenimą sėdi su tokiu, tipo... Bet čia žmogus prigimtis yra, matau, žinai, kad, tipo, tu nelaukti 20 metų, o to instant gratification, dabar va, pasidaryti kažką. Čia, aš suprantu, čia psichologijos labiau padirta yra, kad nori dabar, ir mes tau duosim dabar. Ar ten 200 eurų ar 200 tūkstančių eurų, žiūrint, ką tu ten... Ja, bet matai, geresnio nieko niekas nėra sugalvojęs dar, tipo, sistemos geresnės. Kas ką bandė, komunizmas ar panašiai, niekas neveikia. Jeigu kažkas sukurs geresnio negu kapitalizmas, I'm all in, tipo, visiškai varau drąsiai stačią galvą į šitą. Ir jeigu man įrodys, kas nors, kad va, yra valstybė, kuri veikia tobulai, va, ten gerai, žinai, ne ant kapitalizmo, ant kažko kito, tai varau, davai. Aš už tada visiškai visą galvą.
Nu, pirmiausia, reikia. Kapitalizmas, blečia visą. Nežinau, ar už visą galvą reiktų sužinoti, kokia čia ta nauja santvarka ir kaip jin veiktų. Ir kapitalizmas yra jau ir testuotas, ir jis turi minusų, bet gan gera santvarka, tipo, ta nauja, nu, jau turėtų daug praeiti testų, kad mes tiesiog stačia galvą nertumėm, tipo, čia jau. Tokiausi, o mes čia susirinkom pašnekėti tiesiog apie podcastiuką. Tai papasakok, jūs vis tiek buvot pat. Zenono, Jezu, Zenonas. Tai taip, bet į ką investavo paskolos Lietuva, 100 milijardų ir panašiai nacionalinės skolos. Nu gerai, pavyzdžiui, tu esi Lietuva, ne, ir investuoji, pasiskolini 100 milijardų, gerai, 2 milijardus ir investuoji į geležinkelį kokį. Gerą elektrinį geležinkelį, jis sujungi porą miestų į Europą. Gera investicija. Nes, einant laikui, gali pristatyti prekes, tu prekiauji, atsiperka investiciją. Tada gal investuoji kokį kelius tada, arba į kokią infrastruktūrą, tiesiog keliai, tiltai, viskas, žiūrėk, investuoji. Ir tai sujungia tave, atsidaro išėjai, gal investuoji kokį uostą, pavyzdžiui, kad tau galėtų atplaukti laivai, tu tada atsiperka. Lietuvos investicijos, realiai, kai kurios buvo tikrai iššvaistytos, bet pagrinde buvo labai geros, nes mūsų kredito reitingas kaip Lietuvos yra aukštas, labai aukštas. Ir jis kilo iš esmės nuo nepriklausomybės atgavimo iki dabar tas reitingas gerėjo. Tas kredito reitingas iš tų visų Moody's ten ir panašiai, kurie nu, vertina ant kiek patikima šalis, kuri gražins savo skolas ir kiek apsimokė skolinti tipo. Tai mūsų reitingas visą laiką kilo ir yra geras. Dabar buvo metai pandemijos metu, ne, karo metu, kai prasidėjo, biškiu nukrito dėl baimės, kad mus čia sugriaus Rusai. Bet tada atsistato, viskas gerai. Ir ten tik, man atrodo, vienas ar du ten tie kredito, tie vertintojai biškiu pamažino ten per vieną padalykę. Nu, bet tie sviravimai normalūs yra. Tai mūsų investicijos per visą šitą laiką buvo geros. Dabar kartais būna, ir vėlgi, aš nesu ekonomistas. Kartais būna, kad užstringa middle income spastose tarsi, kur tipo skolinasi ir buvo ambicija investuoti, bet techniškai nebegauna pelno, nes ar ten neatsipirko ar kažką ir dabar padinginėja tą paskolą, bet nesukūrė į pliusą neišėjo. Ir taip užstringa tose spastose augimo ir čia yra blogas dalykas. Dabar, ką skaičiau, kad Lietuva, mes jau praėjom tuos ir neįstrigom. Ir kaip ir dabar, gal ir yra rizika kažkokia visą laiką tokia, bet mes praėjom tuos. Tai reiškia, kad mūsų kaip Lietuvos šalies, tos investicijos, ta skola, kurią turim, jinai generuoja daugiau, negu mums kainuoja vis padinginėti ją. Nes mūsų šalies ekonomika toliau auga, tai mes toliau augam, tai ta investicija reiškia atsipirkinėja toliau ir mes toliau galim skolintis, toliau plėstis, neužstrikti tose spastose. Dabar čia greičiausiai bet koks ekonomistas mane pataisys, bet plius minus taip veikia. Ir Lietuva iš šitos pusės viską gerai darė. Viskas pakankamai gerai darė, gal taip. Nes tikrai rasim vietų, kur šita neatsipirko, šitas buvo blogai investicija, šita paskola neatsipirko, bet paėmus visą Lietuvą bendrai, kredito skoras mūsų yra labai geras, labai aukštas. Mes toliau augam, neįstrigom jokiuose tuose middle income ar ten tuose spastuose, tai reiškia, mūsų investicijos kaip Lietuvos ir tos paskolos ir atsipirko, ir toliau atsipirko, ir toliau augam. Ir prognozės dabar yra geros Lietuvai. Taip kad pirmi pionieriai, pavadinkime mane podcastu. Ne visai. Kas buvo pirmesnis? Auksiniai berniukai buvo Tapinas, Ambrazevičius ir Puklevičius. Papinas? Je, Tapinas. Nu, žinau, aišku. O kas dar? Puklevičius, Aidas ir Paulius Ambrazevičius. Man atrodo, Ambrazevičius irgi gal žinau, bet be Tapina be abejo. A, tai jie pradėjo? Nu, jie podcastu, kaip mes suprantam podcastą, ne? Jie 2014 turėjo auksiniai berniukai tokį podcastą. Ir tada YouTube'e, man atrodo, nėra. Jie keldavo į pinigų kartą, ten buvo toks page'as atskiras. Oho. Ir tada, žodžiu. Čia labai nišė, ne? Jo, ten labai nišinis buvo, bet, nu, negali sakyti, kad esi pirmas, žinai. Ir buvo po to dar ten tam tikrų mokslinių tokių podcast'iukų. Mes pirmieji pradėjom tokį daryti tiesiog. Ta, ką mes suprantam dabar podcast'ą, tiesiog tokį, ne? Nu, viešesnį, komedijinį galbūt labiau, žinai. Nes kita vertus, Vaidas ir Klajumas darė radio laidą, kuri buvo visiškai podcastas su radio interpais. Klajumas, tipo, žinau, kas dar? Vaidas ir Klajumas, jie turėjo tokį segmentą. Kas tas Vaidas? Šešinis. Aha. Iš humoro klubo. Tai jie turėjo segmentą, kur nu kaip čia, radio laida, kuris yra podcastas.
Bet, nu, iš esmės, tokį, jo, kur YouTube keliam, tai mes pradėjom šitą dalyką tikrai taip stabiliai. Su kamerom, su... Kameros po poros metų atsirado. Jo, atsimenu, jo, iš pradžių pas jūs buvo, mačiau, aš dabar pas jūs buvo tik audio įrašas. Nežinau, apie ką jo, čia dar šnekėsiu, dar kažkaip pažiūrėsiu. Jo, papasakok pradžią, koks buvo pirmas podcastas, kodėl pradėjo tą podcastą, kodėl be kamerų? Tai mes kaip pradėjom, tai mes buvom jauni labai. Ką žinau, aš dar mokiausi. Nieko įdomu, aš jau nebus, man... tada galim ir pabaigti, jeigu tada apie visą šitą gerai. Unsubscribe šitą vatą. Podcasto vedėjas konkrečiai atsilupęs, pagarba Airidu už kantrybę, kalbant su neadekvačiom šlepom. Nors Airidu nemėgstu, bet ačiū jam už atstovėtų nuomonę prieš vatą. Oh, wow, actually. Aš nemanau, kad Aleksas vatnikas, jis jau tupas yra. Ir tiek. Bent jau pagal vatniko apibrėžimą, nemanau, bet... Kaip vatą, ok, čia visai tokia nuomonė, ne... Praeitą podcastą pripisęs, dabar vatnikas visi on sub. Sunku klausyti, kaip pezo už Rusiją. Cancelint vatnikas, oh my god. O čia apie atimti pilietybę, ok, nu. Ok. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man